Seabed lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Okay. Nu, jeigu režisieriai sako, kad normaliai. Tai pradedam, sudaužiam taurės iš karto. Čia reikia. Reitas iki užsėdė kerčio gimtadienį, už ką šiandien? Nežinau, už gerą gimą. Už tai, kad esam laisvi, o kovo 11 neseniai praėjo. Kad galim sėdėti ir taukšt nesąmonės ir kašorus iš šuns dienas dėti arba aukštinti. Tai labutis visiems, Augustas Šuliauskas, grįžęs iš po atostogų, pasilgtas, Žilinas Aleksandravičius, kaip visada. Sveiki, vyrai. Smagu grįžti. Labas, gali. Skanaus. Ką gero? Nieko, žiūrim krepšinį grįžę po atostogų. Jau pamiršom atostogą. Kaip atostogų metu buvo, aš atsimenu, galvojam dar, gal padarykim podcastą prieš Augustui išvarant į atostogas. Ir čia su estais pažiūrėsim, nes bet padarėm prieš estų mačą. Augustas sako, nežiūrėsiu aš to mačo, ten kažkaip ir nebenoriu jau žiūrėti, nes jau atostogas matos nori žmogus išjungti galvą. Nežiūrėjau. Aš dar bandžiau tau pritrinto krepšinį, bet tu jau Nežiūrėjau, tai rinktinės taip ir nepasižiūrėjau. Tada, būdamas atostogose. Džiaugies ar gailės dabar? Džiaugiuosi, sprendimu džiaugiuosi. Pasirodo. Kad... Nelabai atrodo, kad ten buvo ką žiūrėti. Prisimenu, kad draugai rašė, kad nu va, estams įmetėm ten tiek taškų, tada taip ir taip atrodė. Nu, kad nebuvo labai smagu. Smagi patirtis žiūrėtas varžybas visas Lietuvos rinktinės tame lange. Tai pažiūrėjau tik tais KMT. Buvo pusfinalis ryto Lietkabelio. Tai va, jį pasižiūrėjau ir tada dar į finalą šiek tiek užmečiau akį. Bet. Nepersistik. Žilvinai, atsimeni, kaip pabaigiam podcast'o paskutinį ten. Cestugasi, nebus problemų, su Lenkiais gražiai pervažiuom, su Estais dar lengviau. Gerai, dabar pabandysiu paieškoti šiek tiek argumentų, ne mes vieni taip kalbėjom. Aišku, čia. Po pirmo Estų mačo, kada jie žaidė su Šiaurės Makedonija, žaidė ten Heina Endena, prisimenam, tokį. Vyresnės kartos klausytojai, žiūrovai tikrai žino tokį. Tarybų sąjungos buvusias rinktinės įžaidėjas, tuometinio Maskvos CSKA atako organizatorius, auksinių laikų Kauno Žalgirio CSKA derbių, nuolatinis dalyvis Arvydas Sabonis einantis gerai buvo susitikę, jie kalbėjo apie tai, apie tas rungtynės ir Heina pats viešai. Estijos žiniasklaidai pasakė, mes turim lygiuotis į Lietuvą. Kodėl aš tai sakau? Analizuodamas pirmųjų rungtynių rezultatą. Tai buvo ne Lenkai be konkurencijos, bet ką padarė Lenkija ir Lietuva. Tiksliau, ką padarė Lietuva su Lenkija ir ko mes nepadarėm su Šiaurės Makedonais. Aišku, iš karto buvo prisimintas Tadas Sedekerskis, kadangi estai su lietuviais vienoje komandai žaidžia. Dimo paminėjo Endenas, tų žmonių. Du komandžiokai tada. Jo, tų žmonių nėra, vadinasi, bus sunku. Bus sunku mums, bet mes jauni, mes irgi neturim Henry Driolę, neturim Nurgerio, Krisas neturim, kalbėjom apie tai anam podcast'e. Nu ir jis sako, mes turim lygiuotis, 110% lietuviai yra geri. Va tai buvo kalbama. Ir turbūt es taip pat apie tai kalbėjo. Ką jis dar pasakė, jeigu lendant į aikštelę, mes neišnaudojam Maiko Kocero. Kalbėdamas apie pirmą mačą, taip kalbėjo Endenas. Ką gali Koceras? Kad gali sužaisti nugarai krepšį. Okay, kad gali sužaisti ant pausto su dešinė, su kairė ranka. Mes irgi šitą žinom. Kad gali ant greito, kad gali susikeis gynybų, irgi galim tą sužaisti. Bet kad jis gali kamuolius paskirstyti, va šitą reikia išnaudoti. Tai va, tai akcentas buvo pagrindinis dėtas, nežinau, ar jie su Juka Toila buvo susbendravę ar ne, bet saky, ką nori, tose rungtynėse Koceras dominavo. Ryškiai. Aišku, turim mes tam tikrų argumentų, nes neturėjom prieki žmonių, neturėjom iškritusių žmonių, nebuvo Laurino, nebuvo Martino Gebeno, ar teisingas pasirinkimas buvo imti jo gėlą, vėlgi klausimas, ko mums labiau reikėjo, ar didelio žmogaus, ar mažų žmonių, žinant, kad jie per Kocerą žais. Tai, nu, bet Margeris sunegalavo, man atrodo, ar ne prieš pat. Jo, Margeris sunegalavo, okay, jis iškrito, Gebenas dėl lygos, Sirvidis irgi ten negalėjo žaisti, taip kad, nu, kada mes buvom paskutinį kartą 59 taškus įmetę, vėlgi klausimas. Bet prisiminkim, kad mes antrą kartą iš eilės esam pralašėm. Antrą kartą iš eilės pralašėm ir kada... Ir kada buvo... Prieš tai, olimpinę atranką turėjom ten, su Maskoliūnu ir ten gimė legendinis kažką pamakalojom. Tose rungtynėse? Man atrodo, kad tose rungtynėse gimė tas legendinis kažką pamakalojom, jeigu aš neklystu, gal pataisys mane komentaruose, bet esmė, kad tikrai Maskoliūnas treniravo, buvo draugiškos prieš pat olimpinę atranką Kaune. Tai va, nu negalime veikti testų viskas. Gali būt, jo, tai tada baigiant tada apie estus kalbėt, aišku, motyvacija jau milžiniška yra, aišku, ne jie buvo ten, jie buvo underdogai tebūnie ir namie žaisdami, žinai. Kaip sakė Kazis, buvo galima ir gynybą ir polimo laimėtas rungtynės, bet nu kai tu gauni kovą dėl kamuolio vienus vartus, kai tu gauni nuo vieno didelio žmogaus dvigubą dublį
kai tu, nu, realiai, kad dar baigėsi rungtynės, Raistas, pasveikino Raistas, sako, jūsgi pirmą kartą Lietuvą įvykėt oficialiose rungtynės, jisai, pirmą, eik tu, negali būti, sako, kaip čia taip, tikrai pirmą. Mums čia lietuviai. Nu, tai va. Mes tai estu, Latvių bijom labiau, žinai. Tai faktas, kad pralaimėta neplanuotai buvo. Aišku, būtų serija, nebejoju su pagarba estams, nu, turėtų lietuviai būti geresni šito vieto. Nors vėlgi, Tomas Dimša, kaip sakė, nu, mes žinom, kas yra languose. Mes žinom, susirinkom, dvi treniruotės, trys treniruotės važiuoja žaist. Gal pasitikėjimo buvo per daug, po Lenkų tikrai gerų rungtynių namie. Mm. Tikrai gerų. Aišku, pasižiūrėta buvo, ką jis tai darė su Šiaurės Makedonais, ten nu, nebuvo gražios rungtynės, buvo klampios rungtynės, daug broko, daug nesusikalbėjimo. Tokių neparaštų metimų daug buvo, forsavimo daug buvo, jis tai užsikūrė tik vėliau, ištraukė tas rungtynės, gale, galim sakyti, ištraukė. Tai va, matydamas tokį varžovą ir po gero mačo su Lenkais namie važiuoja, gal kiek atsipalaidavęs. Faktas. Nu, bet po to Lenkam, kas atsitiko su Šiaurės Makedonija, nu ten iš vis force majeure, absoliutus, visiškas. Ten jau kas iš Lenkų liko tose rungtynėse, namie žaidžiant su jais. Tai va, taip aš manau, nu, nesureikšminkim vis dėl to, bet... Bet ką, atleiskim? Ne, palikim. Bet prisimti reikia atsakomybę. Vėlgi dabar pasižiūrėkime į turnyro lentelę. Į Lenkus nežiūrim, bet tai mes nepatenkam dabar. Jokinga, šiaip sakom, sistema neįmanoma beveik nepatekti, nu tai nepatenkam dabar. Dabar nepatenkam. Kaip Augustai, atleidžiam tą kazį ar neatleidžiam? Ne. Ar duot leidimai per 3 mėnesius per daug būtų? Nepatenkam, žinai, ne, kamalis. Ne, tai aš tai tikrai nieko čia neatleidinėčiau, sakau, man tie langai iš vis yra nu, toks, bet žiūrėk, mes visi sakydom, tie langai nieko nesąmonė, nu tai pasikėtė tie langai, Eurolygos žaidėjus turim, nu tai kas dabar blogai? Nu, bet tai, nebe tokie patys langai jau. Bet nu. Tiesiog languose reikia suprasti, kad didesnis daug šansas yra pamatyti netikėtumus, kadangi tu turi visiškai naujas komandas. Kuo mažesnė rinktinė, tuo yra didesni šansai, kad jie yra susižaidę tarpusavį, kadangi jie mažiau trūksta žaidėjų. O tu, kai pasitreniruoji kelias dienas, tos taktikos ten nelabai gali būti, tai natūralu, kad atsiranda daug daugiau vietos tokiem va surprizam, kaip kad Lietuva pralaimi estams. Ir šiaip nu, čia banali frazė, kad visi moka žaisti krepšinį, bet yra tiesa, dabar yra tiek tos informacijos internete ir taip toliau ir pasikeitė visi tie jaunimo auginimo dalykai, kiekviena ta mažesnė rinktinė turi tikrai daug geresnių žaidėjų, tie, sakykime taip, rotacijos žaidėjai yra geresni ir tie skirtumai tampa daug mažesni, tai normalu, kad lietuviai nėra taip tiek daug geresnių už estus dabar jau krepšinėje. Ir taip nemanau, kad niekada nebebus. Ir tada gaunasi, kad va, tokiose rungtynėse, kur tu pasitreniravęs 2-3 dienas ateini žaisti, tai manau, kad tų netikėtumų tik daugės ir nereikia čia nustepti. Bet po to galiausiai vis tiek, kas žais Europos čempionate ir kas eis toliau, manau, nu, ir taip aišku. Tai manai, kad tas susižaidimas vaidina didesnį vaidmenį negu meistriškumo žaidėjų. Nes nu, vis tiek pažiūrėjus į sudėtį, nu, galva geresnė, jeigu lyginant žaidėjo prie žaidėjo. Jo, bet nu čia basketniusas žurnalistų turnyje irgi buvo galva geresnė už visus. Nu, nepradėk. Bet vos laimėjom finale. Nepradėk. Galėjai mesti trajaką. Galėjau kas nors dar padėti man šalia irgi žaisti. Ne, šaunuolį komandą, viskas ten gerai buvo. Ne, nu tai tiesiog. Gerai, gal eikim kažką įdomiau net nuo to estu, bet taip. Esmė, kad visi einam prie tos pačios išvados, kad tragedijos nedarom. Jo, nedarom, bet vėlgi, paskutinis akcentas, nu kamuolius reik pasimt. Kamuolį reikia judint. Banalu. Čia nusteikimas, nu kamuolį. Banalu, nu bet kai tu gauni 46-27 kamuolius. 13 metimų, štai daugiau gauni savo krepšį. Ir dar su tais 13 mažių metimų nepataikai. O tada ir turime spalimentį rekordą. Va taip. Ai, palimonti rekordas čia visų 59 laikų? Taškai. Visų laikų? Ar tiesiog iš akies testą darai? Ne, nesakysiu taip gal, kad visų laikų, bet... Bet kad bottom 5, tai tikrai. Tai jau tikrai, kad taip. Jo, aišku, nekalbėsim ten apie 37 čempionatą. Nors rezultatai būdavo 5-5 PM. Ten ir atrankos nebuvo, ne, ten ir buvo ir netokių dar rezultatų. Bet, jo, su palimu buvo bėda. Ok, einant iki Žalgirio ketvirtadienio rungtynių Belgrade, kaip tik neseniai prieš porą valandų išėjo ryto bomba ir mes su draugais aptarėm čiatę, nežinau, Žilina, ar matėjai, kad vakar išėjo Facebook'e ryto su bombos emodžių ir užrašymų soon toks teaseriukas, anonsas. Ne, nemačiau. Ir ten tam video vaizdai iš 2009 laimėto Eurocup'o.
Eitsonas. Čekas Eitsonas. Čekas Himkai ir taip toliau. Ir toks teaseriukas. Ir maždaug big news is coming soon. Nu ir visi pradėjo spliuoti, tai kas čia bus dabar? Čia paskelbs sutartį, kad su Eurocupu, nu kad žais rytas to jungtinėje lygoje. Ar gal čia šiandien lyg posėdis vyksta, ar vyko jau... Čempionų lygos ir Eurocupo, ir Eurolygos. Ten sezonas, bendras... kai Kurtis nunešė viską tada, su rytu. Jo, visus trofėjus susirinko. Prezidento buvo, man atrodo. Ką įmanoma... Kalba BL Eurocup ir, man atrodo, prezidento. Susirinko, jo, ir šitą. Ir, nu, žodžiu, visi pradėjo spėliot, ir šiandien paaiškėjo, paskelbė, kad visas tas hype'as sukurtas socialiniai medijoj yra tai, kad Čekas atvažiuos Eitsonas ir rungtynė su Šiauliais, ir jo marškinėlį bus iškelti į palubės, ir bus paminimas 15 metų. Kaip jokam, 15 metų be pasiekimo Europoje minėjimas ryto. Čia aišku jokais, bet šiaip Eurocupo jo titulas. Nu ir aš kažkaip, aš nežinau, man atrodo, kad čia komunikacinis, nu toks lepsusas buvo, nes ir, ir komentaruose buvo, kad, nu ne to tikėjomės, bet smagu. Aišku, kad smagu, čia kas yra dievas ryte. Bet kabėjo jo maškinėlį, jau kabėjo palubėjai. Ne, ten buvo sukabinta ryto Jeep Arenai nuotraukos. Tokie, a, jo, taip, raudonai baltos marškinėliai, jo kabėjo tikrai. Dabar viską nukabino ir pakabino Macijausko, neseniai, marškinėlius. Tai žodžiu, viską iš naujo kabino, tai kabins dabar čia Kaitsoną. Viskas faina, viskas smagu, sakau, čia kas asociuojas kiekvienam ryto fanui su geriausių laikų klubo istorijoje. Nu, vienareikšmiškai. Čekas lygų yra visos geriausios pergalės ir šiai dienai Eitsonų sustabdyti negalim. Tai, bet man, ką norėjau apie tą komunikacinį, kur uždeda bombytę, tą sūn, įdeda tos laikus ir kažko daugiau aš tikėjau su apie, sutartį apie... Ko? Ai, sutartį. Nu, vat kažkokia, vat, ar paskelbimas, kad susijungs ir kad gal net nuo kito sezono susijungs, nes posėdis šiandien, nu, kaip ir nu, turi būti. Gal ne rytas skelbtų tokius dalykus. Nu tai ir neskelbė, bet teaserį tai gal, nu, sujudino vandenis ir šiandien neva Eurocupas paskelbtų oficialiai ir tada rytas išsileistų, nu, žinai. Bet dabar įsivaizduokim tokį turnyrą. Bet dabar mane taip, irgi. Pažiūrėkim du turnyrai ir gali sakyti, yra tokių komandų, kuris tikrai čempionų lygių žaidžiančias galėtų Eurocupe dominuoti, galėtų tikrai ten žaisti, kautis bent jau galėtų. Ir dabar skaityk, pusę komandų lieka tik savose čempionatuose, kaip sutilpt visiems. Tai tada kokia ten turėtų būti sistema? Ne, 24, ne? Kaip kalba? 3-6 komandų. 3-6 sistema dar. Kaip visiems sutilpt, tikrai reguliariam, nežais kiekvienas su kiekvienu. Nesužaisi, tikrai reikia skelti. Nežinau, kiekiškai. Ar kelios grupės. 4 po 9 gal visai skambėtų gerai. Bent jau taip. Tai labai daug rungtynių. Bent jau taip, labai du ratai. Ar vieną, nu vieną nedarysi čia, nemėgiai grepšinius. Realiai vėl bus galbūt sugrįžta prie senosios tos sistemos, arba ką dabar turi Eurocupas, ką dabar FIBA turi, arba kas anksčiau buvo Eurolygai. Irgi būdavo grupės, atsimenat. Įdomu, dėl ko kalba yra apie tai, kad ne nuo kito, nuo dar kito sezono, tai turbūt teisiniai dalykai tai gali trukdyti, nes iš kitos pusės, nu, kas kontraktai, televiziniai, komerciniai, kas daugiau gali trukdyti, kad lauk dar pusantrų metų iki to susijungimo. No, gal dar. Nežinai, nieko gusto iš... Plėsimės į Azijos rinką dar, gal ne? Ten. Ne, negirdėjau. Gal tiesiog yra tos sutartys, kur pasirašė kiekviena čempionų lygos komanda su turnyru, kur būdavo, kur ir tas pats rytas pasirašęs buvo, kad 3 metus žais tame turnyre. Tai kokią vietą be užimtum? Taip, tai neprisimenu, kada buvo tas sutartis dabar tik tais pasirašyta, bet gal tiesiog laukia, kada baigsis tie visi kontraktai ir tada taip. Eis jungtis jau tie du turnyrai. Nežinau iš tiesų. Įdomu, bus koks atsirinkimo kriterijus vat, į tą bendrą jungtinę lygą. Kas gaus vietą, kas negaus, ar šalių kvotos gaus vietą kažkokį. Ar bus pagal savo šalies čempionate iškovota pozicija kažkaip, at kaip pakliūti tą lygą, nes nu, norinčių, manau, bus daug, daugiau nei vietų, ko gero. Ir turim specialią rubriką podcast'e, Breaking News vadinasi. Mūsų insideris Rimvydas Čekavičius ką tik parašė, kad Eurolyga, aš kaip rytas dabar darysiu, bombinę naujieną, augustai, bombinę. bet rytoj. Eurolyga oficialiai paskelbė, kad lygos akcininkų sprendimu priimtas Dubai. Su Pauliumi Motyvūnu pratęsta 4 metam. Ai, paploti, okay. Manau, neblogai, keliam vėl taurės. Vandens. Tai ką, neblogai, ką? Pusę metų Pauliui užteko įtikinti Eurolygos vadovus, kad aš žinau, ką darau. Nu tai ačiū Dievui, kad jo neištiko Maršalo Glikmano likimas, kur po... Po pusės metų įtikino, kad čia darai. Patest, kur jau važiavo į finalo ketvirtą Kaune, žinodamas, kad čia yra jo paskutinės dienos ofise turbūt. Tai labai smagu už Paulių. Nu, solidu. Tikrai solidu. Oficialiai kada jis darbus pradėjo? Liepą turbūt kokią, ne? Praeitą vasarą ten kažkada, jo. Praeitą, nu taip. Prieš sezoną, sakykim, taip. Tarp sezonį. Tai o praeito pabaigos. Pusmetis geras. Bus 5 metai, kontrakto pabaigoje bus 5 metai, kaip jis bus Eurolygos vadovas. Tai jau yra, manau,
geras laikotarpis, pakankamai ilgas laikotarpis pamatyti drastiškus kažkokius tai pakeitimus. Nu, galbūt bet ne tai... drastiškus, bet ta prasme, kad jau kažkokius tai tikrai pakeitimus, nes per vienus metus tu realiai nieko nepadarysi, kai tu ateini tik Liepos mėnesį. Dabar su 4 metų kontraktu manau, kad jis turi tikrai, jam atsiriša rankos, tikrai daryti kardinalius pakeitimus ir bandyti tiesiog stiprinti Eurolygos krepšinį. Pafantazuokim, kas galėtų pafantazuokim, būti pafantazuokim, aš dabar irgi galvoju. Sprendimai. Aš dabar galvoju, nuo ko galėtų priklausyti, pavyzdžiui, šalių kvotos, nuo ko galėtų priklausyti. Kaip dabar sumodeliuoti mums, sakykime, taip nežydžiant jokios šalies. Nu, gerai, mes stereotipiškai kalbam. ACB numeris vienas Europoje. Taip, gerai, galim duoti. Daugiausiai komandų. Ne, bet Eurolygoje tai niekas nesikeis, nu, ta prasme, taigi tos licencijos yra ir jos bus. Okay, bet tada didin komandų kiekį ir tada, nacionalinių čempionatų svarbą padidint, kad kaip anksčiau, kad žinai, rytui būtų motyvacija. Perinamumo principas tada koks, tu žinai, vėlgi, Berlynas, žiūrėkim, velkas turnyra lentelės dugne, kelinti metai tas vyksta, trenerių štabas lieka tas pats. Komandos vadovas tai tenkina, nežinau, kokia yra vidaus politika, bet nu, tai nėra Eurolygos lygio komanda. Su pagarba jiems. Tai muša lygos prestižą, kai tave daužo visi, kai tu lieki su 5 pergalėm reguliariojo pabaigoje. Tai mums nuo to negeriau, Eurolygai nuo to negeriau. Nemanau, kad reikia tokių komandų. Tai, va, Jeruzalės Apoelis, man atrodo, ten planus didelius plėtoja, kad dėti daug pinigų ir tarkim su dideliais pinigais, nu tai ar Alba koks, vat, ar paimk antrą Izraelio komandą. Nes... Kas dar potencialiai Eurolygos lygio galėtų būti? Gran Canaria? Perinamumo, jo, nu, pralaimėjo dabar Eurocupą, tai nebus jau tikrai, bet vėlgi perinamumo principas ir kad kažkaip tu galvoji dabar, žmogau, palauk, aš laimėjau Eurocupą, nu mano vieta yra, kodėl aš ten neinu Eurolygą, nesvajonės tavo, nenorėtų žmonės pamatyti toj saloj būdami. Madrido, ne, nu Madrido matau ir taip, visų kitų Europos komandų, kažkaip aš, nu, tai ką tau Eurolyga, ne prioritetas, kad tu pirmiau kalbėjai apie logistiką. Man sunku nuvažiuoti, man sunku grįžti, sunku kitoms komandoms atvažiuoti, tai bet mes kalbam apie plėtrą į rytus. Tai kaip tada bus su logistika, apie didelius pinigus, apie didelis investicijas. Tai kokį tada Madridas ir Barsa turės krūvį, skraidydami ten ir atgal, tai gal į salą lengviau nuskrist, negu varyt ten į Aziją. Tai aš nežinau, kokie kriterijai tada turėtų būti atrankos. Ar perinamumo principas galėtų vyrauti, aš taip manau. Nu, rytas irgi nori žaisti Eurolygoje, jeigu būtų galimybė. Tada gal ir to pinigėlio Vilniuje rastų. Nu, Klaipėda, prisiminkim, nu, Klaipėda žaidė. Nu, kosmos, fantastikas, panulis, Uostamiestį, Švyturio arenai. Karjeros rekordą berods. Ne, neįtikėtina. Nu, tai, kodėl ne? Tai kažkoks perinamumas, aš manau, nu, turėtų būti tikrai. Likai dugne, eini lauk, viskas, užleidi vietą kitiems. Va tada būtų įdomu, va tada daužaisi, tada jau iki dugno daužaisi. Kas tavo galvoja, Augustai? Kažkas už... Aš kažkaip... Užsidegė. Kokie pakeitimai? Idėja, jo. Aš galvoju, algų kepurė turbūt. Vienas esminių gal, kad irgi tos kosminius kontraktus, kur tiesiog žaidėjų moka tiek, kiek nori. Ir irgi variantas, jo. Tokiems lukam, mirotičiam, kur nu... Nu, tu nepasigalinėsi. Aš manau, kad Eurolyga ties to dirba, nori tą įvest, bet jinai vis tiek bus ne tokia algų kepurė, kokie yra NBA. Jo, kadangi nu, tu neturi uždaros lygos visų pirma, kadangi tu neturi draftų sistemos, tai tu negali labai tos algų kepurės padaryti, bet aš manau, kad prioritetai vis tiek turėtų būti, kad kuo daugiau varžybų galėtų kiekvienas fanas pamatyti, tai yra prioritizuoti Eurolygą, o ne prioritizuoti tai, kad tos vietinės televizijos sugalvoja laikus, kada rodyti ir tuo, žinai, ir tada kertas į 7 varžybos vienu metu būna. Ir aš manau, kad vis tiek, na, ta plėtra turi būti kažkokia dar, ar tai 2 papildomos komandos, ar 4, ir bandyti įeiti į tas didesnės rinkas. Matom, kad yra tikrai komandų, kurios nori ateiti, kurios turi dalius svajonės, sakykim taip, kurios, na, Londono rinka, Paryžiaus rinka, va, tas pats Hapoelis, apie kurį tu kalbėjai, kurie turi irgi tikrai nemažai pinigų, tai manau, kad padarytų tą Eurolygos produktą padarytų patrauklesniu. Matom, kaip sunku yra nuo nulio sukurti klubą ir va, per kelis metus jį padaryti link Eurolygos. Matom iš pirmų eilių, kaip tai yra sudėtinga. Aišku, tokio Hapoelio gal tie pinigai ten 2x didesni, tai su daug didesniais kosminiais pinigais turbūt, kad lengviau negu kaip Vulpsam, kur lyg ir atrodo viskas gerai, bet nu nėra taip lengva. Bet vis tiek, žiūrėkit, kalbant apie plėtrą, nu kiek, užsibrėžtume ribą 20 komandų maždaug, ar ne, būtų, tarkim, vis tiek žaistų ratą, vis tiek du ratus žaistų, vis tiek grupių nedarytum, ne čempionų lyga. Ne, nebesinori grįžti prie to, kur grįžt, grupė, jo. Tai, jo, tai tada vėlgi, žiūrėkim, dabar 2x savaitės tendencija tapusios. Daug yra negatyvumo tose 2x savaitėse. Treneriai daug kalba apie tai. Negalėjau, saugojau, tausojau, sodinau ant suolo, Duška žaidžia su Berlynu, pabėga 15 taškų, pasodina visus, išeina antras penketas, Berlynas grįžta. Po rungtynių sako, tai Berlynui leidai 3 kartus grįžti, jo, sako, aš galvoju apie Barsą.
apie šitą va, kurį mes matom dabar. Tai, va, tai čia jis galvodamas apie šalies čempionatą su Berlynu žaisdamas tauposi ir Berlynui leidžia grįžti. Tai jeigu tu žaisdamas Ispanijoje dar turi dvigubą savaitę Eurolygoj ir dar turi Barsą savaitgalį, tai nu patikėk, tau išsidėliot viską, aš apie žaidėjus galvoju. Jeigu mes dar plečiam komandų skaičių, tai tau bus dar daugiau dvigubų savaičių. Jo, keturios tai dar didesnis tai... krūvis. Dvi dvigubas arba nebuvo vieno. Vietoje apie tai plėtrą. Čia kaip Gigi su Kyle Hinesu. Stojo mūrų žaidėjus. Dvigubų savaičių. Mes jau kalbėjom kažkada anksčiau. Dvigubas savaitės Eurolygoj treniruotėse krūvis minimalus. Duško lozungas mėgaukis kančia nesuveiks šitoje vietoje. Tris valandas negalėsi varyti po pralaimėjimo. Tai tiesiog. Gigi, pats jau jausdamas turbūt ant savęs. Kiek pas Želko varydavo, aš įsivaizduoju, jau link pabaigos karjeros. Tai šitoj vietoj žaidėjų pusę žiūrint, nu juos reiks saugoti. Stiek. Sudėtinga, iš tikrųjų su FIBA va, irgi suderinu, tai to čempionato ankstin negali, nes nespės atsigauti po čempionato, vėlint, tai ir taip Ispanija žaidžia iki Liepos. Taip. Italai žaidžia ilgai, toli labai ten, iki keturių daužose play-offose. Arba eisim prie NBA formato, kur treniruotės jūs pamėtymas ir su midija pakalbėjimas. Gal variantas tada irgi, bet griežtai reglamentuotas, kaip ir tu sakai, kad sakytume ją duško. Taigi matai, kas parašyta. Baigtų vaikyti visus su to batagu. Taip. Nu ką, eikim gal prie Žalgiriuko, ne? Jau kad ir buvo prieš kiek čia šešias dienas Makabi Žalgiris Belgrade tušioj salėj. Covido visiškas covidas. Nu purtinat, mane, nu aš šiandien tik pažiūrėjau rungtynės, nes buvau išvykęs, negalėjau, tai jo, žiūriu COVID-as, ir man tas vaizdas tai purto prisiminus tą covido laikotarpį. Tai bet ar purtė pats mačas, nes man bendrai, man kad pralošėm, man didžiąją laiko dalį Žalgiris labai patiko. Tikrai taip. Gal. Augustus, tikrai taip, man man buvo labai paskui. Gaila, kad Žalgiris pralaimėjo. Dėl to, kad tris kėlinius Žalgiris žaidė labai gerai ir Makabi per visas rungtynes tris gynybos skirtingas sistemas vis bandė maišyti, miksuoti ten. Ir Žalgiris prieš kiekvieną užpuldavo. Makabi ten įmeta tokią aikštės gynybą, jie užpuola, Makabi grįžta į asmeninę, vėl užpuola, viskas gerai. Ir labiausiai man buvo gaila, kad trečio kėlinio gale, kai Žalgiris turėjo plius 6, plius 7 ir vis, aštuoni ten buvo. Ten aštuoni buvo vienu metu. Nu, bet vat, toks, kur tarp 5 ir 8 taškų. Ir kad Žalgiris nepabėgo va, tuo metu į dviženklį panašumą. Ir nu, tu nenori eiti su Makabiu į ketvirtą kėlinį lygiom žaisdamas. Ir tu nepabėgi tik dėl to, ne dėl to, kad tu neužpuoli, nes Žalgiris ten užpuolė, ten buvo gera Evanso atkarpa, o Žalgiris nesusikūrė dviženklio pranašumo dėl to, kad neatsikovojo kamuolių puolime ir padarė kelias dar tik klaidas tokias gynybai, kur nu atrodo tokie vaikiški dalykai, kur tu žinai, kad Makabis yra geriausia komanda dėl kamuolių kovojant Eurolygoje puolime. Ir tu tikrai tau Trinkieri tą sakė ir tau tada Sabonis tą sakė ir Krapikas dar priminė ir nu, čia buvo akcentas tikrai prieš tos rungtynės. Tu to nepadarai ir tada ketvirtam kilniai galiausiai Makabis prigavo Žalgiris tą aikštės gynybą, prieš kurią Žalgiris užpuolė pirmam, antram ir trečiam kilniai kelis kartus. Tai man buvo dėl to labai gaila ir nu, tiesiog kažkaip atrodė, kad šitos rungtynės, jeigu Žalgiris jas laimėtų, tai tada dar būtų labai dideli šansai, nu dabar nuo pleino skirtų vos vieną pergalę. Mm. Čia būtų fantastiškas rezultatas. Nu, čia dabar, kertinės rungtynės realiai buvo. Čia buvo kertinės rungtynės, aišku, dabar Neskubėkim dar. Neskubėkim. Nenoršykim, bet čia mes mūsų lietuviškas brožas, mes palaikom Žalgirį, mes norim tikėti, kad dar yra šansų, bet manau, kad reikėjo laimėti šitas rungtynės, kad tie šansai būtų realūs, o ne optimistiniai. Taip, tai va, ir labai gaila, kad Žalgiris žaisdamas geras rungtynės, nesugebėjo jų uždaryti trečio kėlinio gale, ir tada ketvirtam kėlinį tiesiog prieš taikstės gynybą neužpuolė. Tai va, tai mano tai tokie pastebėjimai ir aš kažkaip labai liūdėjau po tų rungtynių. Jo, dabar pasižiūrėkim, kalbėjai apie atkovotus kamuolius Makabi. Polime, čia tragedija. Polime, aš dabar labai trumpai susirašiau, prieš podcastą pavardinsiu. Pralaimėjom komandai, kuri pagal taškus po Madrido, antri pagal blokus, antri po Madrido pagal asistus, ketvirti pagal atkovotus kamuolius, čia po vieną iš krepšių ir pagal naudingumą antri. Tai va. Asmeniškai, jeigu pasižiūrėtume, Lorenzo trečias kamuolius skirsto, nei buvo trečias pagal atkovotus kamuolius su Čima ir su Tadu, beje vienodai Bonzi Kolsonas, kamuolių vagis trečias Eurolygoje, Vaidas Boldvinas, skoreris ketvirtą vietą. Su vienu tritaškiu beje prie Žalgirį išsimestų, tai vat vėlgi. Pagarba Žalgirio gynybai prieš Vaidą Boldviną, bet jam ir to nereikėjo, sakykim, ten tie keli tokie, jau kada Makabis grįžo ketvirtam kelny, mane nustebino labai... iš toli užmetęs
Tamiras Blatas. Jo, Tamiras Blatas, kelis tokius. Toks kesintuvas. Jo, vieną užmetė Laurino į veidą, trečioką, paaukšti iš karto. Tai, bet tik atsivarės be nieko visiškai, be nieko. Ne Vaidas Boldinas, gėsi žmogau, žinai, nepataikai sėdi turbūt ant solo iš karto. Ką bedarytum? Nu, Laurinas sulūžo. Turi neliečiamumą dėl tėvų. Jo, šitą vietą, Tamiras Blatas, vat, šitam sugrįžime svarbus buvo toks, vat, sakykime, iššovęs. Laurinas prapolės visiškai, man priminė senus laikus. Kažkaip nesužaidęs visiškai. Nu, apstumdytas. Nu, ką ten nesužaidęs? Nu, tiesiog trūko Žalgirio elementarių raumenų. Tai tiek Heisas, tiek Birutis, jo, jo, jo. Nu, jie ne, su krūtinė negali sustabdyti. Ir to labiau pats atsistumdė. Nu, tai visą tai akivaizdžiai ir matos. Šiaip kažkaip... apie blokus, vat, minėjai, Žiliūnai, tai įsiminė du epizodai, kur Lukas Lekavičius, kuris žaidė su Džošu Nybo ir žino, kad pas jį kojose yra įmontuotos piruoklės, du kartus mesdamas flauterį bloką gavo. Tai tu meti prieš Nybo flauterį, tu žinai, kad... kad greičiausiai to geroje nesibaigs ir du blokai, nu tai irgi iliustruoja, kur toks kažkoks oportunistiniai metimai kažkokie. Ten buvo labai tikrai tokie daug, kuri Lukas besitikėjo metimai, bet iš kitos pusės, vat apie Lauriną užsimėt Birutį, tai nu, jam reikia labai specifinio varžovo ir specifinės gynybos, kad jisai sužaistų. Makabi yra tokia komanda, kuris spaudžiasi baudos aikšteliai kaip, nu, kaip nesveiki vos, nežinai, kur kiekvieną kartą, kai tu veržiesi, jie eina, stantina ir net iš stiprios pusės, tada grįžta prie savo žmonių, jie pastoviai aukoja, tarpusia, neleidžia tau mesti iš baudos aikštelės, kad tu atiduotum pasą ir jie tada atsilieka, jie tada būna toj klauzauto situacijoje, jie atsilieka, bet jiem jau geriau tokia situacija, negu kad jie leis tau mesti iš pokrepšio. Tai ir net kai Evansas paduodavo ten tam biručiui tą perdaimą, kuris šiaip meta flauterius, tai jisai buvo, turėdavo nusimesti šoną, nes Makabi taip stipriai ateina į pagalbą. Tai sakau, Makabi tokia gynyba ir nu, Birutis sužaidžia tik prieš... Nu, kaip. Birutis sužaidžia prieš tas komandas, kurios jiems leidžia tą padaryti. Čia vėl dabar bekalbėdamas prisiminiau tą Šaro legendinę frazę, kad tu žaidi taip, kaip tau leidžia varžovai. Tai Birutis dažniausiai taip ir žaidžia, kadangi jis priklausomas nuo kitų žaidėjų yra. Tai kai jam leidžia sužaisti komandas, tai jis tą ir puikiai padaro. Bet tiesiog, kai jam net kita gynyba yra pasiūloma, tai iš karto ir matom. Ir daug kam atrodo, oi, kur čia Birutis dingęs. Nu, tiesiog niekur. Ne, prisiminkim, kad žaidė prieš Nybo ir prieš duot. Falą. Ir, taip, ir kitiems turėjo duoti pasuotis. Tai, tai tik tiek. Kaip Jonas Lekšas rašo, nu va, vėl, sako, neparankus varžovas klaustukas. Nu, galbūt, bet laukia Seržas į baką. Tai žiūrėsim, žinai, kiek bus parankus dabar tau į baką. Tai Seržas pirmose rungtynėse, tai iš visko, ne... 20 kelis taškus sumetė ir ten buvo vienas įspūdingiausių sezono rungtynių. Taip, be abejo, nu tai jisai čia tą, nu kaip, forsuodamas sakė, nu, ironizuodamas. Tai aš suprantu, kad ironijas buvo. Ironizuodamas, jo, bet tai mesgi galvojam, kad Seržas Bekoja atvažiavo į Eurolygą, pasižiūrėkim, kaip juda jis. Tai tikrai nebus lengviau, tikrai apie kažkokį parankų varžovą, nu, negalėtų kalbėti. Nebus parankusis varžovas, nebus. Jo, tai praeitą podcastą Tautvydas Birutį Olimpiagoso pardavinėjo. Viešai. Tai dabar po šitų dviejų rungtynių gal, nu, okay, gal dar truputėlį prankstį sakė, kad jeigu Falas išeitų, kad tiktų Barcokui pagal jo tą short roll pomėgį, kamuolio judėjimą, tai vat, kad tiktų. Tai dabar matom, kad, nu, kaip ir sakai, Augustai, kad jis yra visiškai specifinių, net ne užduočių, specifinių mačų žaidėjas. Tai... Nu, kol kas, nu, bet čia dviejas rungtynės, žinai. Taip, bet iš kitos pusės Eurolygoje ar daug mes galim pavardinti ilgšių, nu tokių 20 plus žaidėjų, kurie gaudos iš vis žaidime, kur ir pasą gali numesti, nu jų nėra daug. Ta. Net nu, va, Falas, Birutis pirmą kyla į galvą, kas dar nežinau, Milotinovą prie dičkių galim priskirti turbūt tokių jau kur. Ne. Bet, nu jų tie tiesiog yra reta rūšis, tai dėl to ir vertinami, kad ir su savo silpnybėm ir su Veselį savo... Veselį tokį paimk, nu gali tau nusimest, bet jų vis tiek nedaug, 16 komandų mes vas turim galvoti, kad pavardinti tokio tipažo žaidėjus. Cibet lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę. Nu ir aišku, reikia, manau, ištraukti drambliuką, nedramblį, kambarį, tai Samnerį. Nu labai įdomi situacija, aš irgi vat žiūrėjau šiandien, buvau kažkokių kalbų girdės, bet labai nesigilinau, kadangi šiandien sakau, kaip ir sakiau, rungtynės žiūrėjau. Nu nežinau, aš tai nelabai suprantu Trinkierio. Sprendimus. Aš suprantu, kad jisai įmeta, kitoje atakoje iškart gali ten buvo, kur tiesiog iš backdoro gavo į Kirtono kampus, tiesiog va, jo žaidėjas, jo nemato ir net nejaučiam, tu bent laikyk ranką. Boldino dėjimas, kur buvo. Jo, prakirto, Paligalą. Idėjo, Samneris. Nu čia yra, nu čia kur aš žaidžiu sosnės C lygos klaida, kur va, Gedo Saročka va, tokia gali padaryti, bet ne Samneris. Ir aš suprantu, bet tų klaidų nu nebuvo tiek daug. Jis vis tiek įmetė daugiau, negu prasileido aklai. Ten buvo viena situacija, kur iš užtvaros išlindinėjo ir nespėjo prie
prie ar Lorenzo, ar Blato, bet ten nebuvo visiškai jo, nes galėjo pagalba ten nueiti šuštoras, nes jam sunku buvo išnysti. Nu, bet žinok, gynybai labai daug klaidų daro. Kiek jis įmetė? 12, 14 taškų? 14, bet per kiek laiko? Bet jis yra antra opcija polime po Evanso, jeigu mums reikia taškų, ne kad tiesiog... Pražangas 3 asistai sukūrė 14 balų naudos, nu... Tai, nu, tada, nu kaip tada jam reikia žaisti, kad jam duo daugiau minučių, nes išleido, padarė tokį atkarpą ir tada sėdo kėlinių laiko. Nu, tik ir visų pirma, kaip ir psichologija kerta. Taip. Tu nusipirkai tą žaidėją, mokėjom didelius pinigus, jis tau įmeta 12 taškų per 10, okei, padaro ten 2, tarkim, kliurkas gynyboj ir tu sodini jį, nu, tai... Ką žinau, atleisk tada jau viską. Nu, man, aš sakyčiau, duok žais skoreriui, duok darytos taškus. Nu, bus tu kliurku, tai mes žinom, kad jis prastai ginasi. Ar čia, nu ne kaip prastai. Galūnės jo geras, tipo, bet nu, gynimo sprendimai vėluoja. Nu, jis toks ne, koncentracijos trūkumas. Jo duomenys yra geri, bet tai nepadaro jo gynybas geresniu, nes jis, pavyzdžiui, prie užtvarų, kai jis ginasi prie užtvarų. Čia aš net nekalbu apie tas klaidas jo gynybai be kamulio, kuris kiekvienose rungtynėse pasileidžia 2-3 backdoorus. Ir kiekvieną kartą tu matai tą, my bad. Ir, bet jis šiaip, kai ginasi, pavyzdžiui, atkreipk dėmesį, kiek jis toli stovi nuo žmogaus, kai jis yra su kamuliu. Jis automatiškai tada užstringa už užtvaros. Ta pati menikas daro. Nu tada logiškai, jeigu ne, sakiau, menikas, čia tą atveju kur su užtvara. Kad... Nelyginkit kojų, kokios kojas meniko, kokio greitumo. Ne, tai bet čia netame esmė, tu tiesiog pasirenki blogą poziciją ir tu tada natūralu, kad kai ateina kažkas statyti užtvarą, tu užstringi. Ir gaunasi, kad jisai įmeta, bet nu pažiūrėkim, net kai jisai žaidžia prieš kitas komandas, kuris negali pasireikšti greitam polime, ką galėjo prieš Makabį. Kai jisai kiekvieną kartą įveržysi, aš netikiu, kad tai bus geras epizodas. Nes būna lipimas į medį, arba būna blogas sprendimas nusimest žmogui, kur net nebūna to perdaimo dažniausiai. Nu, prieš Olimpiakosą prisimenu, dabar buvo keli bandymai įsiveržus nusimesti kamuolį, kur varžovai tiesiog nuridina perdaimą, paliečia ir bėga į greitą polimą. Tai, nu, nežinau, man... Nu, ar tai nėra susijęs su psichologija, mano minėta, su tuo, kad išeini ir bijai padaryti klaidą. Tai jis apie taigi kalbėjo. Ir kad nežaisi. Ir dėl, nu, tai tu pats saugus taigi žaidės profesionalų krepšinių. Tai yra skirtumas, ar būti startinio penkito žaidėjų ir žinai, kad apie 30 minučių žaisi, ar būti rolinių, išeit, žinai, ir bijot vat mest, nes žinosi, kad kiekvienas tam prastesnis sprendimas gynybo ar tas metimo pasirinkimas tau gali lemti kelionę atgal ant suolo. Tai, nu ir va tas, kur išleido, sumetė taškus, pagrindinė užduotis yra palengvinti Evansų gyvenimą. Nes nu, neturime daug tų poliminių opcijų, kur gali paimti žmogus ir nuspręsti. Ir va tas varžovas, kuris, kaip sakai, tinka jam ir jis sumeta ir padaro ir mes vis tiek įsodinam ant suolo. Nu nežinau, man norėsi daugiau jo. Nu, aš neturiu akies ant Samnerio. Ne, aš nesakau, kad jis... Bet tai... aš, būtent šį mačą gal labiau, žinai. 15 minučių. Mažoką galim. Ketvirtas brangiausias žaidėjas. Ja, 15 minučių. Nu, aš sakau, neturiu akies ant Samnerio, nesitikiu iš jo daug. Bet vis tiek turbūt pasiliksime, tai ką tu darytum va, trenerio vietoje. Toliau va taip išleidi, sumeta 10 taškų ir sodini pusantro kėlinio šalt. Tai pasibandai, pasižiūri, nu, jeigu gera eina diena. Eina Grajus gerai. Turim pliusą trečiam kėlinį. Nu, gerai, yra kiti žmonės. Nu, plius žaidė prieš Makabį. Čia vis tiek taškų bus bent jau kažkokios apie 80 taškų lentynės. Turim pliusą. Tu Makabį turi permesti. Tai iš čia turim tinka labai, nes... Nu, vis tiek, kaip ir kaip bandėm, nu, tas individualus meistriškumas ir duomenys vis tiek laimės. Nu, kad ir kaip mes ten gerai ginsimės, nu, galė ten vis tiek paėmė ir nusprendė. Perlipo per galvą, peršoko tas nybo ir vis tiek polimas nugalėjo, nes nesugabėjom sustabdyti. Tai va, jeigu tose taškų lenktynėse, nu, man norėsi daugiau Samnerio, kad ir su tom jo graudžiom klaidom C lygos lygo, kaip sakėm. Viena nu. Kita, bet jeigu tu 20 įmeti ir prasileidi 6, nu, nesamoningus, 8, nu, gerai, bet tu 20 įmeti. Nežinau. Nu, pažiūrėsim, su Münchenu, kaip bus. Ką dar, apie Makabį Žalgirį, iš kur dar turėjot pastebėjimų, šiaip, kaip Heisas nesugebėjo už Cleveland, prieš Cleveland Antonio užpaustinti, bet šiaip Cleveland'as, tai aišku, atletinis monstras, čia irgi negali piktant. Labai stiprus ir šoka dar daugiau negu Heisas, tai būtent. Kai Heisas neturi skillsų, tai žinai, tai tenais... Jo, kartais apskritai galvoji, nu, ką Heisas gali polime padaryti, nu. Taip, nu, off rebound'o pakartot. Įdėt. Ką gali? Nu, 2-2 sužaisti iš bet eigos. Bet laisvas, be kontakto. Veidu į krepšį, nu ką, iš pick and pop'e sužaisti, ne, nu išsimest iš toliau, ne, nu paskirstyti kamuolius, nusimest pagaliau, nu. Nu, nežinau, nu, kur. Mes užsihypinom turbūt kurioje vietoj, po pirmo sezono apie tą tiesiog išsikeitimą, kad su juo gali žaisti. Taip. Ant šito mes taip užsihypinom, kad pamiršom, kad jis nelabai daugiau ką, nu, okay, gynyba, pastangos.
išsikeitimas, nu, tai kamuoliai. Be to, čia kaip be to. Bet minusai kokie ryškūs. Ne, mes apie polimą dabar kalbėkime. Taip, taip, bet aš apskritai mes... apie tą, kad mes po pirmo sezono gitan, šis pirmas mačas su Maccabi jam buvo apskritai nerealus ir polimiais privertė. Ir ten, vat, sakom, kokią grinuolį atradom, o jau antrą sezoną sakom, tas geisės. Jau, žinai, norim, kaip jūs manat, iš viso Eurolygoje, dar nu... turės vietą ar ne? Nes, nu, pažiūrėkim, nu, tu žaidi, nu, 23 minutės tu žaidi, išsimeti du kartus kamuolį, nu, du kartus, nu kažkaip. Vieną kartą paustindamas prieš gynėją ir neužpaustindamas, nu, čia... kito nepamenu. Jo, dar va vienas fenomenas, prie Raisas galiu sugrįžti, žmogus žaidė, Eurolygos žaidėjas, 29 minutės nepelnė taškų prieš Lietuvą, bet laimėjo, per 29 minutės be taškų, bet ne to reikia, juk atojalai, nereik taškų, Raisas. Kamuliai, asistai, gynyboj, ko nesimato čia lenteliai. Nu dabar išgeizo, žinai, nu ką mes turim, polime. Nežinau, nieko. Laurinui nepaėjo, jam nepaėjo, kamulis pralaimėjom. Tie geriau dvigubai su kamuliais dar sujudėjo. Viskas, visio. Nulaužtas rungtynės. Nu ir gale ten klaidelės, aišku, kelios. Laimėtų rungtynių, realiai, gali sakyti, tokių gerų rungtynių. Gale jo, tas Arno atsimeniau epizodą tokį, kur, aišku, jo, negalima, nu, kaltinti, aišku, kad reikėjo ne. Neduoti 14 polime kamolių ir nereiktų kalbėti, aišku, apie Arną. Aišku, kad ne. Bet pats tas toks, kai persivarnėjo kamolį, reikėjo Arnas perės vidurį, Evansas neperės, padavė į kampą čia, ir jam visa dešinė pusė laisva yra tiesiog pasivaryti biškiai ant kempinkių. Nu, jis apsisuka link Evanso prie vidurio linijos, Evansas spaudžia žaidėjas, bando duoti, nepadoda, perima. Nu, tiesiog. Tokia jau labai nedrasa. Žinai, kur būna, kai žaidi, nežinau, nu, tarkim, mėgėjusia, ten va, mes turim tam kokį Laimoną Kisielių ir koks ten lemiamas momentas, nu, žinai, toks aš bambukas kaip aš, lemiamų momentų pasiėmė ir tą kam, žinai, greičiau tik atiduoti kokiam Novickui arba Kisieliui, žinai, tai Vatarnas taip atrodė profesionaliam lygiai. Nu, buvo tai pasakyta, kad kamuolį turi atiduoti, nu, tiesiog reikėjo jį atiduoti kažkurioje situacijoje, nu, vat situacija nepasirinkti. Bet čia ne, nu, vėlgi jis būtų nepadavęs kamuolio ir vėl būtų tada ant jo sukarta viskas. Nusivarys, o ne atidavinėti prie vidurio linijos, kai blokuoja priėmimą. Tai, bet čia sakau, nėra ką apie vieną tą epizodą tiek kalbėti. Važiuojam toliau, važiuojam iki tai, kas buvo visai neseniai. Sakyčiau, vienas gražiausių, kiek aš pamenu, gal aš jau senas ir nebepamenu. Vienas gražiausių derbių paskutiniais metais ir didžiausia pagarba rytui. Aš taip pažiūrėjau bendrai rungtynes ir statistiką ir suvedžiau tokį dalyką, kad ryte sužaidė visi žaidėjai. Septyni žaidėjai surinko dviženklį, nesurinko dviženklio Modestas Babraitis, surinko dviženklį nebent rankšluosių kiekį, gal nežinau. Taip, bet jis net nežaidė. Nu tai tą ir suturiminį, kad nebent rankšluosių 10 surinko. Pleikys ir Gantas. Taip. Visi kiti, kurie yra, nu, iš kurių tikimasi, visi sužaidė. Tai, nu, sakau, rytas, bravo, didžiausia pagarba. Nesakysiu, kad labai gaila, kad tai baigės, nes... Nėra, kad nemėgstu labai Žalgirio, vis tiek, truput, 1% vis tiek labiau ant Žalgirio, bet bendrai žiūrint rytą buvo smagu žiūrėti. Velička, Echodas, Delorė, nežinau, nu, aišku, Fosteris, tai visus, visada šau. Visus vardink, jo. Nu, tai va, tai ką žiūrėjai, nu, nežinau, vat, už kas, vat, neprisikabins. Arnas išmeta 11 tritaškį, neatsimenu, kada taip yra buvę. Pataikė 3, nu, vėlgi, nu? Ne jo taškai, sakykim taip. Žibėnas pasakė, turbūt, Arnai, mėgaukis šiandien tavo jo, tai be abejo, be abejo, bet, nu, faktas, kad jiem leido mesti. Traukęs truputėlį, laikė jau pasiveržimą. Tai, kaip jums bendras įspūdis, kas krito į akis? Žalgirį, gal vat, kaip tik iš negatyvios pusės, Žalgiriukas su 93 taškais, su tokiam netektim ryto dar. Man tai patinka, kad rytas prie Žalgirį, sakykim taip, pagal komplektaciją, jie yra labai neparankus. Kadangi rytas gali viską keistis, ką jie daro visose rungtynėse, ir turi labai gerą viens prieš vieną skorerį Markusą Fosterį. Nu ir matėm, ir praeitais metais ta taktika finale, kad ir pasiteisino, nuėjo iki 5 rungtynių, ir tose 5 rungtynėse Žalgiris laimėjo, nu, likus minutiai turbūt, likus 1.5 minutės, ten Isaiah Tayloras patraukė. Dabar mes matom tą patį, bet suryti yra toks dalykas, toks fenomenas, va čia kaip komplektacija yra svarbi. Kad prieš Žalgirį jie yra sukomplektuoti, manau, idealiai žaisti seriją, pavyzdžiui. Prieš Lietkabelį, aš manau, kad jie žiauriai yra ir, nu, tas matėsi per KMT tą turnyrą, per tas rungtynės. Nes Žalgiris neturi, kodėl jie yra tokie, nu, neparankų Žalgiriui, nes ir, ne,
kodėl yra neparankus Žalgiriui ir parankus Lietkabeliui. Mhm. Nes Žalgiris neturi tokio kaip Džordžia Gagičius, kurio tu negali, kurio rytas negali kalbėjom, kad Belgrade trūko kilogramų. Turi nybo, nu tai taip. Negaliu, kad 140 svertų. Nu ne tiek kilogramų jo reikia, bet... Ir tada tu gauni tokią situaciją, kad gaunasi, nu, kuri komanda geriau užpuls, kuri komanda ar Fosteris, ar Evansas, ar kiti žaidėjai. Tai pasirytą yra ir Vavelička, kur, okei, okay, 3-11 tritaškį, bet pataikė tuos 3 tritaškius, nu ten buvo metras virš, metras už tritaškio linijos. Jam tiesiog davė mes, jis pasidavė provokaciją, nu jis išsimetė juos. Ir sakau, tai tokia man įdomus fenomenas, kad prieš Lietkabelį, man atrodo, kad rytui labai yra neparanku žaist, nes jų tą išsikeitimo gynybą Gagičius gali nubausti ir nubausti, matėm taip, kad jie net neišeina į KMT finalą. O vat prieš Žalgirį jie labai puikiai atrodo ir man atrodo, kad, nu sakau, labai geros rungtynės. Rytas net Žibėnas teisingai pasakė, kaip ir kontroliavo tas visas rungtynės, nes nu, du kartus turėjo apie 10 taškų pranašumą. Lukas Lekavičius realiai abu du kartus sugražino Žalgirį į rungtynės savo tais flauteriais metimais, tiek pirmoji pusėje, tiek antroji pusėje. Nu ir galėtum tą situaciją su tos spaudimu. Realiai kaip Arnui nepasisekė prieš Makabį, taip Fosteriui nepasisekė gale. Panaši labai situacija. Tai su to spaudimu ir tom klaidom. Tai... O kaip jums vyrai jūs atkreipė dėmesį į Žalgirio sprendimą tuomet, kai uždvigubino ir tą perdavimą užblokavo, kur Fosteris pašogęs buvo, Žalgiris neplanavo bauduoti. Ataka buvo 2-3-6 iki rungtynių pabaigos. Tai tas blokavimas vyko ten kokį 12 ir ten nenorėjo bauduoti toliau Žalgiris. Mhm. Jeigu tas perdavimas būtų nuėjęs, tai kokia čia taktika tai gal toj Žalgirio, situacijai, tai palauk, dar tik toj situacijai nenorėjo bauduoti ir tai pasiteisino. Tai gerai, kad užblokavo, o jeigu būtų perdamas perėjęs, tai nu, būtų tai likę ten... Dar ten keliolika sekundžių buvo. Dar ten virš 10, atrodo, buvo. Mažiau. Kai Fosteris prarado kamuolį, kai dar... Dabar greit neatsisuksiu to epizodo, bet žodžiu, ten ilgai Žalgiris nebaudavo. Tai man toks, nežinau, įdomiai pasirodo, kad būtų per mažai tiesiog laiko likę, jeigu tos perdamas būtų praėjęs ir tik tada bauduo, dar reikia pagauti su bauduo, tai būtų ten likusios 6 sekundės tokios. Ir jau ten nei pačiam užpulti atrodo laiko būtų, nu, keistai man pasirodė ta situacija. Bet šiaip Fosterium tai kaip ir realiai, dabar galas žiūriu, paaiškino, bet nežinau. Truputėlį galą galim suvienodinti su Makabiu. Ten irgi turėjo kamuolys nait Evansai, čia faktas turėjo kamuolys nait Fosterį. Viena jo klaida buvo, paskui kita klaida. Bet Fosteriui buvo, tiesiog jį uždvigubino ir... Nu taip, nu jo, nu ir, labai nepašokė. Ir paskui jis vėl, nu, prieš Arną vėl kai varės. Nu irgi ten būtent jis, ne Velička varės, ne dar kažkas. Vėl jam atiduotas kamuolys, vėl jam į medį lipt reikėjo šitoj situacijai. Nu, vėl čia kaip jo. Yra su Fosteriu, kaip sako, live or die with Foster. Jo, rinktis nėra iš ko tiesiog, nu arba visiems buvo aišku. Arba va, kaip, bet čia nesakau, negali kaltinti ryto su tokia sudėtim, kad ėjo čia iki paskutinio metimo. Tai faktas, rytas, tai be abejo, kalbos nėra. Bet tau iš karto pasirodė tas švilpukas teisingas, nu, kai... Ne, man nepasirodė. Man nepasirodė kažkaip. Atrodė Arna šalia buvo, atrodo, buvo kontaktas. Buvo, bet... Ir atrodo, prieš tai galėjo būti pražanga. Nu, tas susikibimas ten kas ką. Paskui, kai žiūri kartojimą, jo, tada jau užtraukta ta alkūnė. Tada jau judesys, tada jau Arnas, aišku, nesimuliuoja krenta iš inercijos, bet pradžioj kažkaip... Drasus, bet nesimatė. Teisingas sprendimas. Nesimatė. Jo, Gvidas šaunolis. Liuks, lenkiam galvą. Tokiu momentu duos polime lyderiui. Jo, ir tai teisingas sprendimas jo buvo. Bet jis labai principingai iš kart parodė. Nu, aš kaip sakau, ir rašiau ten su Paulius Ambrazevičius įmetė į basketinius plusų ten video iškirpa, ten sulėtino. Nu, aš taip pat kaip ir prieš maniau, taip pat LKL praktiškai ir paaiškino, kad Arno kontaktas, jeigu ten kažkoks ir buvo, prieš nes akivaizdaus nesimato, jis jeigu ir buvo, jis nepakeitė Fosterio varimosi trajektorijos ir ten ir kūno apskritai. Tai jis buvo, nu, man tiek minimalus. Man tai, aš suprantu. O Fosterio, nu, tai ten akivaizdus buvo iškišimas ir... Toks, žinai, gali pateisti. Ir drebimas Arno, nu, kitas kontakto lygis. Gal abu buvo kontaktai, bet nepalyginamas lygis kontaktai. Aš tai suprantu, kad pagal teoriją atrodo, kad jo, nu, pagal teoriją teisėjai paaiškino, LKL išplatino pranešimą, kad nėra, kad viskas ten gerai. Bet, nežinau, man jau iš karto neatrodė, kad ten yra bauda. Man įsijungia kitas dalykas, kad Arnas vis tiek, nu, jisai buvo ten tą ranką įdėjęs čianais prieš Fosterį. Ta prasme, prieš Fosterio krūtinę. Bet jam jos nusimetinėti nereikia. Bet čia, žiūrėk, aš ką norėjau, prie ko norėjau prieiti. Šitas rankos nusimetinėjimas, kai tu žaidi krepšinį, aukšto lygio žaidėjai tą daro kiekvienoje atakoje. Bet nešvilpė to baudos, kaip to baudos. Nes tas rankos nusimetimas yra įvertinimas taip, kad tu nusimeti ranką dėl to, kad varžovas ją kiša, tu ją nusimeti, išsilygina.
Ir man tokiu metu sušvilpti baudą, nuspręsti teisėjų rungtynės, kai tu gali palikti realiai, nu, Fosteris ten... Nebūtų įmetęs vis tiek. Nu, nesvarbu, ar būtų įmetęs ar ne, bet man tiesiog, nu, kad man neatrodė, kad ten buvo tokia akivaizdi bauda ir kad, nu, tu šiaip nešvilpi pagal tą teoriją, pagal kurią tu paaiškinai tą švilpų, kad dažniausiai nebūna švilpiamos baudos rungtynių metu. Tai, sakau, nu, man atrodė, kad ten buvo galima palikti išsiaiškinti viską tiesiog nešvilpti nieko ir palikti išsiaiškinti pačiom dviem komandoms tiesiog to paskutinio metimo rungtynių baigti. Galėjai išprovokuoti gal tą švilpuką iš dalies, aišku. Aš sakyčiau, gal kontakto... Tuo atveju tai nebent jokio švilpuko, bet tikrai ten kaip kažkas rašė, kad Arnui bauda, nu, tai čia tai man tai absurdas visiškai, kad Arnui bauda. Tai kad Arnas neišsilaikė ant kojų, gal tai sutrišino šiek tiek spaudas. Bet ir Fosteris, jeigu pažiūrėtume vat epizodą, jeigu būtų švilpukas tylėjęs, ten Fosteris toks buvo, ten bet kokia atveju nebūtų metimas normalus atliktas. Tai aš nemanau, kad labai stipriai pritariu iš dalies Augustui per emocinę prizmę gal labiau negu techninę, kad tokiu metu. Ne 100% švilpuko, nes ten nėra 100%, daugiau nei pem, bet ne 100, gal iš... Visiškai, visiškai nešvilp, visiškai tylėt. Nieko. Leist išsimest. Bet aš sakau, būtų neįmet. Tai, nu, man taip atrodo. Jau nevanau. Tai kaip jums šiaip yra atmosfera, vat, Žalgirio fanai persikėlė į už krepšio, kaip, vat, Gate 13, vat, OAKui, pavyzdžiui. Ir šiaip... Nu ne, Belgrade, tu buvai Belgrade. Belgrade irgi yra už krepšio pagrindinė tribūna. Nors ten sunku atskirti turbūt, kas yra pagrindinė, kai visą areną. Tai... Pusė salės. Nes OAKui tai tikrai ta Gate 13 yra už. O Belgrade? Irgi. Irgi. Gale ir tada jau einasi vienam šone visą tribūną. Tai ryto fanai FIBO irgi dabar nebe už krepšio gisėdė. Irgi dabar ten paslinkti yra į kampą. Šiek tiek už varžovų komandos. Tenai viena pusė. Nu, nieko. Atmosfera ta pati. Smagi atmosfera. Nemanau, kad tai keičia kažką iš esmės. Nieko nekeičia. Mes kažkada atsimenu kalbėjom kažkuriam podcast'e, kad irgi kas nusprendžia, kada šokėjom eit, kada neit. Ne. Ai, kada šokėjom. Kada užsikūrus arena. Ir buvo taip. Išėjo Žalgirio šokėjos. Ir Dimša įdėjo dėjimą šiaip, kur man, nežinau, vienas gražiausių sezonų dėjimų turbūt. Tokį gerą sugrūdo. Ir įdėjo timeoutas ir Žalgiris savo skanduotę atsistokite visi. Ir šokėjos atėjo į vidurį, sustojo ir nieko. Ir nedarė ir paliko ir pradėjo eit ratus ir daryt tą. Nu ir sakė, vat Rytis Kazlauskas buvo ir gerenai. Sakė, kad garso lygis, užsivedimas turbūt buvo didžiausias per visą sezoną. Koks vat, kad nešoko šokėjos po gero dėjimo ir skanduotė nauja, kur visi atsistoja. Tai vat pradėjo veikti dalykai visai. Okay. Nensas, yes. Detalė visiškai, aš galvoju, nereikšminga. Nu yra. Tai taip, čia krepšinių nu, bet ne, krepšinis ne tik mėtymas į skylę. Tai be abejo, žinai, nu tai gerai, dėjimas sukėlė visus žiūrovus ant kojų, okay, garsas permušė merginų pasirodymą, dinkim, jos nematė reikalą šito daryti. Nu, būtų kitoj situacijai, suplanuota buvo išėti šokti, būtų ne dėjimas, būtų liepas, nebūtų tiek emocijų, būtų jos sušoksas. Jo, bet įdomu, žinai, ką jos pačios visiškai, nusprendė, žinai. Ar kažkas, žinai, ar vadovi. Detalė visiška, galbūt, nu, gal, žinai, garso operatorius nepaleido tiesiog foną ir viskas. Nežinau, man echodo energija man labai kažkaip, negali skaiti rėžia akį, nes rėžia akį toks negatyvus pasakymas, bet labai pozityviai ir perimtas kamuolys ir taip žinai, kaip perima kamuolį centras, tu visada kažkaip galvoji, kad pasivys kažkas, nes visada centras to, kad lietai bėga. Ir jį ten du žaidėjai iš šonų vėjosi, bet jis kaip ėjo tiesiai, nuėjo ir sugrūdo. Tai kažkaip... Aukštą kamuolį perėmė, per galvą permetė, iš kairės nubėgo, atsimenu tą momentą. Bet 8-10 sumetė, gerai sujudėjęs. Visi sumetė, visi sulošė, kaip prisakėm. Gantas tik 5 pražangas, 6 nu, minutės. Nu, tai galima apie Gantas sprendimą šitą, ne? Nu, tai jisai ganėtinai nesudėtingai suprantamas yra. Viskas ne? Aišku. Duoti manoma, jo, ja. Kuo daugiau Fosteriui šviežumo, kad vis tiek pradžioj matys nenusilems. Eik, tu dabar pabėgiau, kad tada jau dėdė ateis. Šiaip bet, gerai. Bet, žinau, man sukėlė abejonių dėl to, kad Ganto kartais žaidimas, pirmos kelios tagos buvo fantastika, kur prie Šulanovo atstovėjo nugarą. Super, jaunuolis, šaunuolis, bravo. Pačioj sezono pradžioje, aš atsimenu, vienas iš pirmųjų rungtynių man teko dirbti iš karto ir Žbienas po, aš klausiau berods jo po rungtynių, sakau, kaip čia sugant. Jo, sako, mes visiškai pasitikim, jis turi savo užduotį. Jo užduotis šią dieną yra va tokia. Ir tiem duot palisėti ir gynybai sustovėti, kiek tai yra įmanoma. Nu, matai, čia prie tokios rotacijos dar didesnis jo vaidmo buvo šitoj vat, sudėti, bet kad tas vaidmo labai trumpas buvo ir nes, baigės. Vat, dėl ko aš dėl Ganto noriu pasakyti, čia, kaip sako, žinai, glostimo ir rimbo principas.
susigynė va prieš Volanovą ataką gerai, bet po to išleido jį vėl ir man atrodė kartais, kad jo tikslas net nėra bandyti gintis, o iškart bauduoti. Jis gavo nesportinę prieš Berot Evansą, tada nuo Evanso gavo 2+1, kur irgi tokį tiesiog net nebandė gintis, o akivaizdžiai baudavo ir subaudavo ant pirmo dvižingsnio žingsnio, gavo 2 subauda ir per 5 minutės išsibaudavo. Tai man toks dvejopas, suprantu, ką jau apkalbėjom tikslą šito, bet iš jo pusės atrodė, kad net nebandė gintis. Kad bandė tik bauduoti. Kiek minučių žaidė tu turi provokuoti? 6 minutės. 6 minutės, 5 pražangas. Ne, nu 2+1, nesportinė. Tai toks, nežinau, ar toks ir buvo planas, kad išeik ir muš. Ne. Toks planas gali būti rungtynių pabaigoje. Ne. Lengva būti. Nemanau. Aš galvoju, gal vis tiek sako, žinai, nu, žmogau, tu turi gintis, bet tu, kaip sakyti. Bet nemačiau bandymo gintis ten jau antroji pusė. Tiesiog tu negali saugoti savęs. Žinai, kaip būna. Oi, trečią gavau, dabar man reikia tik šlauti, nes paims tą matą, bet mane pakeis, aš dabar turiu taupytis, nes manęs reikės polime. Žinai, ne ta situacija visiškai, aš galvoju, kad ne. Tiesiog pasakė, ginkis, giniesi gerai, negali subauduok. Viskas, tik tai baudok nemenimo metu ir ne dvižingsnio metu, baudok prieš. Tai va tik toks yra tikslas, jeigu dar to 8 žmonės turi rotaciją, žinai, reikia gi pakeitimų pagrindiniam ir Arnui reikėjo pakeitimų. Nemanau, ne. Tiesiog perdegė galbūt, tiesiog per greit, viskas per greit vyko, tiesiog. Nu, aš įsivaizduoju tokiam jaunoliui startą išėjai kiek 17-18, pilnuoju Žalgirio arenui eiti startą, imti Evansą. Nėra lengva. Faktas, nu tai žinai, čia, nu... Medžiagai įdomi labai. Tikrai, viskas su jo ten bus gerai, aš galvoju. Drąsos turi, kad ir kaip čia, vat, kad ir išsipadavo, bet toks akysė nematai to tokio, žinai, žiūrėjimo į grindis jo, ir baimės, toks jo. Kaip tik intensyvus. Šiaip apie jaunolius kalbant, noriu pakalbėti apie Žalgirio jaunimą. Ne iš tokios geros pusės, kaip apie Vagantą pakalbėjo, šiaip Kretinga dabar išgyvena aukso amžių, kaip miestas. Nes LRT pirmose puslapiuose yra kaip darbėnai, Kazio Maksvyčio nori atsiskirti nuo Kretingos rajono, nes ten nori chemijos gamyklą statyti. Ir kitas dalykas, kad trečią sezoną žaidžiant į Kretingą NKL pateko top 8, nes pirmus 2 sezonus autobuse gyveno ir žaidė be namų, be namiai tiesiog buvo. Šiemet turim areną. Ir Žalgirio dubleriai 7 buvo reguliariam, Kretinga 10. Pirmas rungtynės Kretinga netikėtai pastačių zoną laimėjo Kaune, tada namie be variantų praktiškai gavo. Tada po rungtynių, ten buvo tokia taka, kad liko 10 sekundžių, gal minus 15 Kretingos, žinai, ir perėmė kamuolį Žalgiris, užbėgo, dėjo į krepšį, neįdėjo ir kažkas iš antro karto vis tiek įdėjo. Nu ir Kretingiškiai pradėjo švilpti, nors čia aš gal ne visai su jais sutinku, nes neva kam čia bedaryti ataką, nes viskas aišku. Nu ir ten pradėjo kažką bu, nu ir tada žalgiriečiai ten į tribūnas taip, ten širdutės taip, žodžiu pradėjo erzinti ir taip piktus Kretingiškius, nes jie pralaužė. Pradėjo Markusą Fosterį daryti, ta prasme? Nu jo, bet žinai, Fosterio reikėjo daug, tai čia kitas dalykas. Nu ir prie ko aš einu. Ir vyko lemiamos rungtynės Kaune. Buvo suorganizuotas autobusas iš Kretingos pilnas fanų. Nu ir žinai, kretingiškiai, šiaip provincijos žmonės, žinai, tokie vieningi labai. Žemaičiai, žinai, tu užkliūni, žinai, žemaiti. Nu, žinai, laikykis jau iš karto. Ir plus, žinai, Žalgirio vardas, Kaunas čia, miestiečiai, jaunuoliai, žvaigždės čia iš karto supykdė labai. Nu, nuo to tik įdomiau. Tai žodžiu, atvarė ten pilnas autobusas. Nuvariau ir aš pažiūrėti. Green White Boys atvarė. Atvarė Trinkieris, atvarė Žalgirio daugas, atvarė Evansas, atvarė Jankūnas, atvarė Mačiulis. Tai nežinau, ar NKL rungtynės iš vis yra turėjusios tokio lygio žmonės vienoj patalpoj. Nu ir realiai prieš rungtynės tu žiūri tą bendrą vaizdą, apšilinėjimą. Kretingos aukščiausias žaidėjas, teoriškai Latvis ten toks yra 2-5, bet jis nežaidė. Rytis Zabita yra toks žaidėjas, 1,98 m gal. Žalgirio pusėje Vokietaitis ten 2-13, šiaip 2 metrinių, dar kokie 5 ten, 2+, kur aukščiausias žaidėjas centras 9-8 Kretingoje. Ten gynėjai aukštesi negu Zabita. Grinai, žaidėjas aukštesis negu Kretingos centras. Žiūri taip iš šono, pagrindiniai žaidėjai, Mindaugas Tašys, Mantas Ruikis, abiem po 3-8. Taip, nu žinai, plojais irgi už tą Kretingą, bet taip žiūri, žinai, nu įdomu, kaip čia dar atvarė pagrindiniai, žinai, tai jaunuoliai atrodo iš vis ten, išlups parketą, kad tik pasirodyt Trinkieriui ir taip toliau. Tada žiūri, ateina 5 treneriai su Tautvidu Šležu, kuris va, mūsų podcast'e buvo. 5 su švarkais. Kitoj pusėje pasižiūri, ar Rimantas Mikaločius vienas pats. 5-1. Žiūri, žinai, nu ir žodžiu, visas mačas energingai pradėjo, bet jau man iš karto, vat, tiesiu temą apie jaunuolių gal dar neužsitarnautą teisę būti arogantišku ir
tokių kaip Fosteris, o kaip sakėm, Fosterinti, įveskim veiksmažodį. Justas Tonkus berods, meto pirmam kelny, laisvas, meto tritaškį ir nusisuka. Kaip Nikas Jengas, esi matęs tą NBA ten tokį, nu žodžiu. Nu kaip Steph Curry. Išmeta, nu Steph Curry tiesiog, kai nusisuka, jis įmeta. Yeah. Išmeta, nusisuka, ne va, nėra ką, neįmeta. Jau žiūriu šitą, galvoju, a, jūs čia taip, jau tokiam matėm, lygiai. Jau kažkur čia, matėm šitą. Jo, jas jau tokiam lygiai čia maivotės, neužteko čia, žinai. No. Nu ir toliau, po dažnų taškų, ne po visų, nesakau, kad visi žaidėjo, dabar ten pavardėm nevardinsiu, bet ne vien ir ne du kartus po taškų, tai. Tai, tai, nu žodžiu, ta kūno kalba, nu, atrodo kažkas nerealaus. Nu ir okei, long story short, ketvirtas kelnys, minus 13 kretingos, 4 minutės, nu ir žiūri, atrodo, nu, iš kur čia sugrįžt galima. Ruikis 3-8, aišku, spaudžia visas rungtynės. Nu, iš kur čia gali sugrįžti. Mm-hmm. Bet Stašys su Ruikiu sako, gerai, palaikyk mano daiktus. Stašys sumetė 19 taškų 100% pataikymų, Ruikis 10. Ir čia per ketvirtą kelinį. Tik per ketvirtą kelinį. Tai vat, du bičai sudėjus 7-6 metų sumetė 53 taškus tiem jaunoliam besiskeričiuojančiam ir kovo 16, ne, kad kelinta čia, kada čia buvo užvakar ar vakar, nebeatsimenu jau. Kovo 11, kovo 11 jo, prieš dvi dienas, jo. Užvakar. Ir kovo 11, kaip sakoma, juos nuvedė prie sąsivinių atgal. Tai man, žinai, kaip kretingiškai, plus matant tą visą prieš istoriją su tom emocijom ir su tom maivimuose, nu labai saldu buvo. Subėgo visi, žinai, po rungtynių. Džiaugsmas, Green My Boys tyli, žalgiriečiai prieš trinkierį tyli. Galvas nuleidė, pliauga irgi turbūt nori po parketų palysti. Tai va tas visas toks bendrumas kažkaip, manau, labai įsimintina pamoką jiem davė apie kūno kalbą, apie emociją, apie buvimą jaunų ir dar, žinai, tu gali taip užvedinėti, kai tu esi Markusas Fosteris, kuris du kartus jau kišenį savo turi vienas pat suvalgymą Žalgirio. Nu, bet žinai, Harry. Reikia to. Aš sakyčiau, reikia mes to. Iš kitos pusės. Jau, nežinau, jaunam nieko neįrodžiusiam. Reikia to. Bet žiūrėk, mes, kai kalbam apie Lietuvos rinktinę, mes sakom, kad mums trūksta charakterių, nu, trūksta žmonių su charizma. Mes sakom, kad mes visi tokie užsidarę. Apie mus visi Europai sako, kad mes tokie užsidarę. Ir tada, kai jaunuolis ateina ir rodo naglumą savo, rodo emocijas ir rodo ir žaidžia dar su publika be žaisdamas, tada mes sakom, kad nu, gal nereikia to daryti. Aš tai manau, kad už, ne visą laiką pasiseka tokiem žaidėjom. Ir tada jie atrodo jokingai. Bet kai jie tai daro... Tai ir buvo tas pavyzdys aukščiausių lygių. Jo, bet tai, nu, tai čia jam pamoka, žinai. Čia jisai... Ne jam, ne vienas ten buvo. Ne vienas tai ar ne du. Aš suprantu, bet... Bendras fonas. Aš tiesiog sakau, kad man tai tas naglumas patinka. Aš pats, gal ne 18 metų, aišku, tą darydavau, nes tiesiog nebuvo gal tokio pavyzdžio dar, kai anksčiau, dabar, kai tu matai tiek kitų žaidėjų, kurie taip daro, tai tau gal ir anksčiau tas ateina, bet man tai patinka, o kitas dalykas, kurį dar norėjau pakomentuoti iš visos šitos istorijos, tai kad Mindaugas Stašys daug serijų NKL atkrintamosiose varžybose nepralaimi. Pats to įsitikinau ne vieną kartą. Tai, esi gavęs į veidą nuo Mindaugo. Ne vieną kartą tikrai ir sakau, kiek jis yra laimėjęs. Ankelo Kampaco. Tų titulų kiek yra laimėjęs, kiek yra įmetęs svarbių metimų su Klaipėda. Jis Gargždus į LKL išvedė, beje, jeigu atsiminsim finale. Tai, dėjo irgi atkarpą. O kiek su Klaipėda laimėjo? Su Klaipėda, jo. Kiek titulų laimėjo, tai sakau, jis yra toks, nežinau, turbūt. NKL simbolis. Clutch, most clutch player NKL ir kiek metų žaidęs, tai ir vis tiek dar nieks neradė jam atsakymo, tai tikrai. Man nekeista, kad net ir būdamas tokio amžiaus, jis vis dar daro tos dalykus, nes atrodo fantastinės formos, mačiau tos 19 taškų, kaip sumetė, tai, nu, sakau. Jis jau ir pats treneriu dirba NKL dabar. NKL legenda. Tai jau tam Klaipėdos universitete, nežinau, jis ten jau ir Klaipėdos universitete senai. Ir Knašiu, jeigu neklystu, su vaikais dirba. Ai. Okay. Reiks suspėt. Jo. Tai tada tą pačią dieną dar mačiau tavo postą, kad taip, tai žaidė apie Ruikį. Ruikis antras rungtynės. Bičui birželį 3-9, išmetė vaikus, uždarė sezoną, įmetė, buvo plus 2, nuo petuko tokį ten paskutinę sekundę, išmetė keurą ir sumetė abi baudas, žodžiu, Ruikio ten pats galas tai Ruikio buvo, kelinys buvo Stašė. Ja. Žmogus ramiai į dušiuką, trenerį išmaudė, užsidėjo. Išvažiavo į Klaipėdą, dar 24 taškus įmetė. Ir klausiau, domėjaus, kaip iš vis Ruikis 3-8 metų studentuose gali žaisti. Pasikeitė taisyklės nuo šio sezono. Anksčiau buvo galima iki 20... 8, man atrodo, ar kelių. 2...
Anksčiau buvo 25, kažkada neseniai iki 28. Buvo. Jo, man teko žaisti, dar buvo iki 28. Taip, o dabar padarytas yra nuimtas limitas iš vis. Tai jis realiai studijuoja, realiai žaidžia, Stašys treneris. Stašys sako, man buvo daug lengviau, mačiau interviu šį NKL, kad sako, ai, man tai malonumas buvo stebėti rungtynę, žinai, ką tik laimėjęs. Su nežinau, treningiukais Ruikis dar bėgioja, bet aišku pralašė prieš vadovų ten pusfinalį, bet esmė, kad nu, va čia yra meilė krepšiniui. Tu tokių metų atvažiuoji dar ir už universitetą žaidin, nu, nes paprašė, nes pusfinalis. Taip, žinai. Taip. Tai prisimins kovo 11 šitą. Didžiausia pagarba šitiems senukam ir įdomu, va, aišku, serija dabar su Telšiais, nu noris tikėti, žinai, bet realistiškai supranti, kad Telšių tikslas yra tik titulas ir kokia ten komanda ir treneris. Tik LKL. Tai, nu va, bandysiu šeštadienį, bus Kretingoj mačas, tai bandysiu, kaip Žiūrauskas vidury išeit prieš tikimybės parėkot kažką. Tai šiaip va, norėjau va, pagirti Kretingiškis, pasveikinti Arimantas Mikaločius ir visą Hebrytę šaunuolį, tai jau čempionai emociškai širdžių, žinai, Kretingoj, o jau kaip su tais Telšiais bus, taip, svarbu, jau yra salė, kuri beje, šiaip irgi įdomus faktas, lenkia Pasvalį net pagal lankomumą. Tai lauksime LKL naujos komandos. Nu, dar duokim kokius 3 metelius, bandysim pasiberst. Geriau negu Gargždai su finansais, manau, tvarkysimės. Ai, dar šiaip irgi atsiminiau, krepšinio gurmanas aš buvau šį pastarojų metu, buvau Karalienės tauriai dar. Tai irgi emocijų lygis merginų, fantastika. Kibirkštį su Neptūnu žiūrėjau pusfinalį. Tai irgi merginų, sakau, emocijos irgi po kiekvienų taškų taip išsilieja. Ne, nesimaivo, bet rodo emocijos, žinai. Šiaip irgi, va, norėjau dar, Augustai, tau nespėjau pareplikuoti tą, kaip sakai, žaidimą su fanais ir taip toliau. Man tai neužkliūtų, jeigu taip neprasilenktų tas, pavadinkim, būtiškai maivimasis su galimybėm, su tavo žaidimo lygiu. Nes, nu, netrodo jokingai, kai Vaidas Baldvinas, kai Maikas Džeimsas, kai aš nekalbu apie patį lygį, bet tiesiog apie pasiekimus, apie, kai tu jau esi kažkokio lygio. Ir tai netrodo jokingai, bet kai tu dar absoliučiai nieko nesirodys. Plus, kai tu esi favoritas. Dar kartais, žinai, vat Fosteris, jam patinka erzinti Žalgirį, nes žino, nu mes rytukas, o čia Žalgiris. Ir kai tu esi underdogas, tai dar kažkaip kitaip atrodo tas, kur su didžiulio, ai, visi jų Žalgirį mėgsta, atvajom, žinai. O čia, kai tu esi dar favoritas ir tu pirmauji prieš 10 komandą, nu kaip be būtų, 7 ir 10, ne, 5 treneriai prieš 1. Nu, dar jokingiau atrodo, kad nu, tu tokį vaizdus favoritas ir tu po taškų ten skeričiuoji, tai taip, nu, tai ir turi būti. Tu turi pirmauti, tu turi laimėti. Nu, bet žinai, nepradėsi to daryti, kai patenki Eurolygą. Ne. Tai užveda vis tiek. Bet, nu, nebegrįšim tiesiog, norėjau pasakyti, kad sakau, man labiau, kad tai nėra to tokio atotrukio, kad prasilenktų su galimybėmis. Bet šiaip jaunimas, overall, tai jaunimas, ten duomenis, fantastiniai, taip, šaunuoliai, gal šita karta neturi tokių ryškių, kaip vat, pastaraisiais metais, dėl ko? Dėl to, kad NCAA pradėjo pinigus mokėti. Kryvo iš karto pinigai pasiūlė, nemeikša, kur atrodo gerų duomenų, bet dar nevadinom jo, čia nei Žalgirio dar pagrindinė neimam, bet irgi jau perspektyvus. Net ir jis išvažiuojas suviliotas pinigų, tai vat pernai laimi NKL, šiemet karantino 10 Kretingos. Tai NCAA įnešė turbūt irgi sumaišties į Žalgirio sistemą, bet ten konvejeris užsisukęs geras. Dar tai Augustas. Jo. Nepamirškim. Tai vat būtent geras perimas apie už Atlantą, apie Augustą Marčiulionį, kuris šiandien laimėjo konferenciją ir tapo MVP. Kaip tau, nežinau, pavyko highlightų kokiu pažiūrėti? Ne, nemačiau, nežiūrėjau, jau kada sužaidėje, pusfinalį jūs gerai tenai buvo sujudėjęs, labai gerai pusfinalį. Šį sezoną apskritai, labai stipriai jo, pusfinalį gerai sujudėjo, nu, bandom prisiminti, koks išvažiavo Augustas, atsiminkim, iš ryto. Nebuvo, jis savo amžiaus savo, jis jau netliko ganto užduočių, jis turėjo kur kas daugiau užduočių, jis buvo svarbus polimės, turėjo gerą prasiveržimą, tėvo gerą geną gavęs tikrai. Šoklus, atletiškas, fiziškai viens prieš vieną gali susiginti, gal metimo, sakyčiau, stabilesnio tuo metu reikėjo. Bet matai, ištatus nuvažiavęs, pirmiausia turėti gerą kietą kūną. Turi pirmiausia mokėti lipti į medį. O jeigu šito nėra, nuvažiavo Karolis ir ką? Ir grįžo į Žalgiriuką. Tik su metimu ten nėra ką veikti, reiškia pirmien Augustas. Jeigu tėvo pėdom nais, su geru charakteriu, sustovėjęs, why not? Viskas logiška, viskas jo. Gerai. Išvykimas į NCAA, sakyčiau, pasteisino visiškai, absoliučiai. Jo, greitai metai lekia jam trečias sezonas jau čia. Labai greit, nes jis prieš varydamas ir sakė, kad turi tikslą užbaigti. Jo, bet prisiminkim pirmas tos pačius pirmi metai. Rožėm klotas nebuvo sezonas, visiškai jo. Sunkiai. Dabar sprogo atsigavo šitą sezoną. O šitą pabaiga visiškai šitą sezoną. Dabar žiūriu taip statistiką jo, tai vis tiek, nu,
kas nulems, kiek jisai toli pasieks profesionalo savo karjerą, tai ar jisai turės tą metimą, ar jis ištobulins savo metimą iš toli ar ne. Nes jau duomenys yra fantastiniai, bet tam, kad išnaudota savo greitį visą ir savo fizinės galimybės, tu šiuolaikiniam krepšinį turi galėt mesti krepšį, na, tritaškį po driblingo. Ir nes kitaip viską eis per apačią. Tai dabar žiūriu, kad taip, tie taškų vidurkiai pakilo, pirmam sezone buvo 3,1, praeitam buvo 5,9, dabar šiais metais 12,4. Laikas irgi kilo nuo 15 minučių, šiais metais 33. Bet kas turbūt labiausiai ir taip nuteikė gal kažkiek pozityviai, kad pirmam sezone jis pataikė 18% tritaškių, antram sezone 25% ir šiam sezone jau metė 35% ir metė po 3 tritaškius. Tai nėra labai daug, bet parodo, kad žaidėjas nevengia bandyti, nevengia mest ir pataiko 35%. Tai kad, nu, jeigu jau tu jį paliksi laisvą, tai jis... Kas trečia tau įmes. Taip, nebus taip, kad jisai net nežiūrės į krepšį ir nemes, nes tada, nu, viskas aišku su taim. Pagalba nuo tavęs ir viskas. Jo, vieną pergalę įmes. Dar palygink, Augustai, vat, kai sakai, daug metų po 3 su kitais sezonais, jis meta dvigubai ar kažkur taip. Daugiau nei dvigubai daugiau negu, ir pataiko negu geriau. Pirmą ir antrą. Ir pataiko nu, bet natūralu, nes... Forsuoja, akivaizdu, kad nori pramušti. Nu, nes ir žaidžia dvigubai daugiau, tai žinai, per tą patį laiką. Randa sprogų vienareikšmiškai. Taip. Kalbos, tai va, tai viską, įdomu, kaip jam seksis tam profesionaliam krepšiniui ir kiek jis dar patobulins tą savo metimą, nes visą kitą tai žinom, kad jisai turi. Jo, ir kai pasisuks, aš dar galvoju, vėlgi bus pasirinkimas lyg ten, ar bus geras pasiūlymas iš Europos. Va, čia irgi labai svarbus momentas, žinai. Ar tu ten suolą trinsi, ar tu čia atvažiuosi. Ir dar vėlgi to variantą, žinai, nes nu, nepamirškim, nei Karnišovas anksčiau, nei Šaras. Iš tatų grįžę po NCAA negavo pasiūlymų iš gerų klubų, bet ten nusprendė grįžti vis dėlto ten ir po to sugrįžo ten Šaras vėl, bet ėjo nuo Liublianos, net ne nuo Žalgirio, nes Žalgirio net negavo pasiūlymą tada, gavo iš Liublianos ir tada su Liubliana, kai Kauna aplašė. Kam to Šaro? Na jo, tai va. Šiaip, aš pažiūrėjau highlightų Marčiulionio, tai jau mes visi sakydom, kad tėčio kopija fiziologiškai. Tai dar sustiprės. Nu, labai jaučiasi tą jėgą jo. Judesiai irgi ant kiek panašus. Kas mane labai nustebino, aš net vienu metu suabejojau, žiūrėdamas highlightus, jis užsibaiginėjo iš kairės rankos žiauriai daug. Mm-hmm. Ir aš pradėjau dvijot, bet jis dešinė rankis ar kairė rankis. Galvoju, nu lyg atsimenu dešinė rankį. Jis kiek daug eina į kairę, kas yra nu, labai gerai, kai tosi abiejų rankų tiek į tą, tiek į tą labai stipriai gali eit. Ta prasme, galingas tiek, kad mačiau, kokius blokus dėlioja. Savo tiesioginiam varžovom tėtėm veržiasi, su petuku atsistumė, bandomės, tas pašoka. Ir ne vieną, ir ne du tokius mačiau praskrolinės highlightus. Kas dėl NBA, nu tai vat ūgis. 1,93, kiek mes matėm pastaruoju metu prasimušančių užsieniečių nedidukų. Vis tiek, 1,93, kad būtų stiprus, 1,93, bet dar be metimo. Nebus nieko. Nu, bet tarkim, darykim prielaidą, kad pagerins metimą taip, kad taps jau ok metiku. Vis tiek, su 1,93 NBA jau gynėjas, nu, bet Eurolygai, man atrodo. Turi būti super talentingas taškų rinkėjas. Taip. Nieko neatsimenu, vat kas iš gynėjų. Nu, Kampaco pasibandė. Trumpai, kas ten tik nepasibandė, tai ten daug kas pastaruoju metu. Nu, Vasilija tokių... išvarė, nu, tas aukštesnis kelias centimetras. Nu, vasu žaidžia dabar, gavo minučių dabar, žaidžia, rodinėjo, kad žaidžia. Gali. Bet žinai, 2 metrų. Dabar žaidžia. O Augustas 1,93, tai... Bet aš manau, kad Europoje karjera šviečiasi labai smagiai. Tikrai dabar taip. Pamačiau labai pozityviai. Nu, tai, kad dar jeigu prie to metimo dirbs, nesustos. Šiemet pramušė jau gal net, žiūrėk, jeigu ir liks 4 metam, kaip sakė, kad turbūt tėtis tai pasidaryk diplomą. O ne, žinoma, tai čia logiškiausia būtų. Tada žiūrėk, gal ir skautai ten kokiam antro rato gale gal netyčia pradės bent matyti. Bet kokiu atveju Europai, manau, neprapuls. Tikrai taip, aš manau, kad Europo prioritetas galėtų būti. Šiaip įdomų faktą atkapstė Rytis Kazlauskas, kad iš pastarųjų 10 žaidėjų laimėjusi tos konferencijos, kurioje žaidžia Marčiulionis MVP sezoną. 5 buvo nepadraftinti, o 2 buvo pašaukti antro rato gale. Tai žodžiu, kad pozityvę natą pabaikim, kad tai nieko neduoda tau. Kad tas skamba labai gerai, konferencijos geriausias sezono žaidėjas, bet ta konferencija, ten Gonzaga geriausia komanda, bet bendrai konferencija, pagal tai vat MVP kas tapdavo, kad tai nieko neduoda nėra tau. Labai jo didelis. Nu, bet palinkėkim kiekvienam tapt MVP konferencijos. Šaunuolis, sakau, man vaizdas, ką pamačiau po ilgos pertraukos, nes vasarą, kai jis buvo rezerviniai, nemačiau iš tiesų ne vieno gražo. Mm-hmm. Bet tą, ką pamačiau dabar, žiauriai patiko ir
Ir dar turėsim, man atrodo. Dar metelį jam, dar bičiuką, dar šaugustą. Apie gerą bičiuką Tadą dar galim truputėlį pakalbėti, jau čia gal yra taušus naujiena yra, bet porą tokių faktelių pasigaudžiau ir vat noriu jum kviziuką tokį lengvą duoti apie Zinekecką naują kontraktą. Nu, Augustą ir Žilvinai, yra pakabinti Vitorijoje 4 žaidėjų marškinėliai. Čia su mintim, kad Tado gal kažkada atsidurs. Yra 4 žaidėjai, nu tai pamėginkit. Nėra lengva užduotis, okei, okay, vieną žaidėją manau labai lengvai. Velimiras Perasovičius vienas. Deja. Ne? Kas pakabinti Vitorijos paskonio polos? Taip, Luisas Kola, pirmas. Pablo Prigioni. Pablo Prigioni antras. Nu, Tiago Spliteris. Ne. Nu, tokie senesnės kartos. Oberto nežaidė. Kas toks? Oberto. Fabricio Oberto. Žaidė, Fabricio Oberto, bet nėra ne, marškinėlio. Ne, bet turbūt gal jo, per trumpai. Abu gynėjai. Taigi, ai, Spliter tu abu... minėjai. Ne, sakė ne. Dabar aš galvoju. Bet tu minėjai. Taip, sakė ne. Jis minėjo, bet ne. Dar žiūriu, ar esi vienas europietis. Tai Skola ir Prigioni. Tai, Andresas Nočioni. O kitas... Tai neginėjasgi. Abu italai. Abu gynėjai. Abu italai, abu gynėjai. Bazilė. Barsai žaidė. Ne, ne. Aš nežinau. Spėliojasi. Du europiečiai ir du gynėjai. Nu, vienas, antras, trečias. Ir italai, tu sakėjai. Kitas antras. Ne, ne italai. Ne, ne gerai, italai. Duosiu dabar tapatybės. Tautybės, ne tapatybės. Vienas yra serbas, o kitas yra ispanas. Abu gynėjai. Serbas taškų mašina. Buvusi. Džordžius. Senokai. Ne, nu, kaip senokai. Nežaidė. Baigęs jau kokį 10 metų, 15 metų karjerą. Nu, čia Žilvino klausimas. Čia ne, bandau dabar senesnė karta. Nu, mėtėsi per komandos po to jisai, bet Baskonį, aš nustebau dėl jo. Kada baigė ten toj Baskonį? Metų 10 gal. Kokie čia laikai dabar gali būti? Nu, čia yra 2000-ieji, maždaug. 2000-ųjų. Na gerai, Harry, reikia daugiau hintų. Nu gerai. Arba sakyk jau. Taškų mašina, serbas. Žaidė metus NBA, nelabai čia ką padeda, nes pas nebūčiau žinojęs. Ne, čia visiškai nieko nepadeda. Žaidė tau seramikai 2006-2009. Po to perėjo į FS Pilsen. Nu, vat įdomu, žiūrovai jau kažkas. Perėjus durniai! FS Pilsenas, tai pamant tik... Nedaug šiaip taškų mašinų europiečių serbų buvo. Ibrahimas Kuklais ten buvo taškų mašina. Gan yra didelis, sakyčiau. Nu, man lengva šnekėti, žinai, aišku, kai... Ant sofkutės vis laik lengviau. Nedidelė taškų mašina, kurį po Baskonės perėjo FS Pilzeną. Nešauna niekas, bet kai pasakysiu, busit. Nu gerai, net ir. Tai 100% žinot. Sakau. Igor Rakočevič. Rakočevič. Man jisai su pamėsas asociuojasi. Nebūčiau pasakęs niekada, bet Rakočevič grinai Madrido. Nu bet taškų mašinėlė. Nu, Grins Jaycee Carrollas. Nu, vienas matai, Valencijus tau su Valencija. Valencijus žaidėm vienus metus. Nebūčiau pasakęs. Jo, bet tada, kai rytas pasiėmė juos geriausiai makeris... atmosferoje ever Siemens Arenoje. Rakočevičius rako tiesiog. Nu gerai, ir dar vienas žaidėjas, kurį sunkiau, tai daugiau padėsiu. Ispanas, antras, trečias numeris, po nežinau, ką čia pi dar pasakyti, kuris žaidė. Juventute žaidė. Nebūčiau pasakęs. Realia žaidė. Nu, žodžiu, visa karjera. Tik Ispanijoje. Kada baigė karjerą? Antras, trečias. Baigė karjerą 2009 Manresoje. Tai dar ne taip seniai. Kiam dujam. Gali sakyti, žinok, netemėm laiką. Serhi. Daug jų yra. Vidal. Serhi okay. Vidal, aš taip iškart. Serhi Jul, Serhi Martinez. Ne, nu, čia per Vidal. Nebūčiau pasakęs. Po Juventuto. Šitas labai sunkus. Šitą jau be šansų. Dėl rako, tai jo. Jo. Apie Sedės kontraktą, dar ką norėjau pasakyti, tai vat irgi, kad, nežinau, kiek čia plačiai žinomas faktas, bet jam būnant 15 metų, jį medžiojo labai stipriai, nebuvo taip, kad Baskonė atėjo, va čia pastebėjom tave ir čia grinuolį. Juo domėjosi Barsa ir Žalgirio sistema labai rimtai, o Realas ir Rytas siūlė jam prisijungti. Mm. Tai va, iš šitų variantų jisai pasirinko į Baskonį. Bet kodėl ir, dabar atsakyk? Dėl sąlygų. Tiesiog, geresnės sąlygos buvo pasiūlytos. Nu, matai, Baskonė gal nėra tų talentų tiek atsivežta, žinai, didesnis dėmesys daugiau individualaus rengimo trenerių Baskonijoje, nes aš manau, vis tiek Realas daugiau atsiveža jų ant kiekio, nes turi geresnės sąlygas. Aš nesu tikras, bet spėju, kad turbūt logiškiausias toks variantas, kad į Tado daugiau investuojama buvo. O kaip jis po to Lietuvai buvo atsidūręs? Jis žaidė trečių. Pradėjo nuo ketvirtos lygos, man atrodo, Ispanijos, tada... Trečia ir antra, man atrodo, buvo. Nu ir tada jau norėjau patestuoti, kuris Nevėžiu buvo. Kedainėse ir pabuvo po to ir Klaipėdai. Po Neptūno jo
kad kai į Neptūną atėjo, visi tikėjos labai kažko daug, bet visi pamiršta, kad jisai po to sezono buvo naudingiausias Neptūno žaidėjas. Žinai, tado statistika ten. 8-6-3 ir ten 14 naudingumo, bet visi mato 8 taškus ir ai, nu tai čia ką čia ta žvaigždė, kas iš to žvaigždės čia? Nes visi vertina pagal taškus. Taip, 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 žinai, Neptūnais tada ne va visus nuvylė, bet buvo naudingiausias žaidėjas, būdamas 22 vieneri. Tai va, tai tas kontraktas, šiaip pagalvojau, klausiu irgi pačio tado, visai nežino, tai ar tai nėra vienintelis kontraktas tokio ilgio Baskoniui? Kad, nu, Europoje čia šiaip nėra dažnai, Realas sau leidžia tokius pinigus, bet ar Baskoniai iš viso ne pirmam žaidėjui visų laikų duoda 5 metus iš karto. Nu, ir, ir dėl to auto, nu, išėjimo, kur kažkaip visi akcentavo NBA ir lyg darė prielaidą, kad Eurolygos kaip ir užrakintas jis Eurolygo, kad tik į NBA, tai nėra taip. Yra ir, yra ir Europa, yra ir į NBA. Ok. Tai čia galim būtų palyginti va dabar, ką, ką mes vardinam, kaip tu sakėjai, marškinėliai kabo. Tai žiūrėk, kiek, kiek žaidė skola toj komandai. Ir, irgi 9, mano. Ir, ir Pridžionis kiek ten atpylė. Tai gal jie, ar jie tik pamečiui rašėsi, ar jiem gal irgi ten buvo? Šiaip, žinai, nu, užmestas ilgas. Ne, 5 metų kontraktas Europoj, tai... Nu, čia reaps dalykas. O Miročičius ar ne 5? Miročičius pasirašė 3+2. Ai. Nu, tai baigėsi 3 metai ir... Tai jo Barsai ne tas pats buvo? Irgi, man atrodo, pirmas kontraktas Barsai. Čia apie Barsą ir sako. Ne, ai. Aš apie Milaną galvoju, kad tu kalbi dabar. Ne, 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 apie Barsą tu kalbi. A, apie Barsą. 3+2. Nu, tai taip. Nu, tai visiek pliusas buvo. Jo, tai apie Barsą užsiminėm, va, irgi čia ėjo mum fone Baskonio, Barcelona, irgi toks įdomus mačas, gal ten giliai labai nebrindant, bet tokių įdomių buvo argumentų iš Markuso Howardo. 37 taškai pergalė prieš Barsą, bet 22 tritaškiai išmesti ir pagerintas Oskaro Šmito visų laikų ACB išmestų tritaškių rekordas. Tai aš va taip galvoju, kad nu, komandžiokam gal nelabai smagu yra. Nu, bet reikia skorerio, jo. Tai kaip tada skorerio. Į tokį situaciją jūs žiūrėt? Tai, taip ir žiūriu, aš taip pozityviai žiūriu. Aš sakau, prieš tai jie žaidė su Berlynu ir vat, jis nesužaidė ten. Nu, vat, nesužaidė, nesužaidė, nepaėjo visai, nepaėjo. Išsilieja tiesiog žmogus, žinai. Arba Duška sakė, eik ir mesk. Nes ten keitė, bandė jį ir vieną statę prie joginėje, kitą statę prie joginėje. Ant jo deriniai su išbėgimu, Vanija į vieną, tas į kitą, Teodoras vis tiek duoda ant Markuso, žinai, kamulius. Nieko nepataikė, visiškai nieko. Galė kelis metimus sumetė, ten 8 gal taškai ir 7 buvo. Nu, žodžiu, be jo laimėjo tas rungtynės. Nu ir va. Ir kada šiaip... pasakė Duško, mes taupamio režimą įjungiam, tai va gal. Buvo turėtas amenė šitas. Šiaip, ar yra buvo žaidėjų to Markusas... tai statistika daugiau, žinai, per pastarosius metus daugiau išmetančių metimų negu Howardas. Dabar nežinau. Kas tiek švaistydavo? Nu, realiai, kitai mes bet, nu, jeigu tai nuveda į pergalę, bet nu, ne, ne kiekvieną nu, atveju. Tai Larkinas išsimesdavo kiek. Jamesas išsimesdavo, kiek komandas žaisdė. Milane ten, jezu, kiek jis ten išsimesdavo. Ten, nu, kas dar... Nu, bet 22 vien tik tritaškai, kad būtų. Ko gero, kad ne. Nu, gal, gal Larkinas, gal kažką panašaus yra. Šposto tokį iškrėtęs. Bet šiaip, Čimo Moneke nežaidė tose rungtynėse. Nežaidė, tai, būtent. McIntyre ten nebuvo nieko leidžiama padaryti, tai Howardas buvo vienintelis realiai, kur galėdavo susikurti metimą. Ir nu, kai jis pajaučia, kad tai yra jo diena, kai jis pajaučia, kad šiandien iš tos kojos atsikėlė ir kai pataiko kelis metimus, tai atrodo, kad gali bet ką išmesti. Aš pažiūrėjau. Nesustabdysiu nuo metimų. Čia net nekalba apie sustabdymą gynybos, apie taip. Baskoniją jo nebesustabdys. Tu žinai, kad jis mes. Trapkoju kamuolys. Ir tu žinai, kad bus metimas. Bus metimas. Nieko, bus metimas. Ir tas metimas yra. Net nespėjai sureaguoti, bet kaip tu spėsi sureaguoti, kai jisai, pavyzdžiui, yra da situacija 2 metimai už vieną, kai, kai lieka apie 35 sekundės, jisai meta iš 8 metrų greitoje atakui. Nei vieno žmogaus net nėra priekį, kuris galėtų kovoti dėl kamuolio, jis šveičia trajaką, kad gautų tą 2 for 1. Kitoj situacijai gavo kamuolį, nu nemeluosiu ten, galėsiu po to, jeigu žinai, kad žmonės, kurie žiūri irgi podcastą, gal suprastų tas klipas. Jis kokį gauna kamuolį 9,5 metro, pamato, kad žaidėjas šiek tiek atsitraukis, ai, mesiu. Bandau. Ten nuo NBA tritaškio būtų kokie 2 metrai, ta prasme, linija. Jis vis tiek meta. Ir, nu, ten kiti irgi, kuris jis pataikė, ten vienas išbėga iš dviejų užtvarų, gaudamas kamuolį, jis literaliai turi nugarą atsukęs lyg krepšį, atsisuka, meta, bauda, krenta ant žemės taškai, įmeta metimą. Tai, žinai, pataiko tokį vieną, pataiko dar ten kokį flouterį savo vieną, ir tada prasideda, kuris meta kiekvieną kartą, kai gauna kamuolį vosinę. Esam tokių rungtynių matę. Kai tikrai ne pirmas kartas, kai jisai tokius metimus meta, esam ne paskutinis, kai ir pataiko. Daug. Fantastika, man tai vienas smagiausių žaidėjų. Smagiausias žaidėjas žiūrėti Eurolygui, ypač kai yra jo vakaras. Nes kai, nu,
jam nekrenta, tai netaip smagu, bet kai jisai pataiko, tai nėra įdomesnio žaidėjo. Bet ar 22-8 jo vakaras skaitosi? O 22-8 čia procentas 8, neblogas. 30 maždaug. Nu, ne visai. Daugiau. Truputį virš 30. 2-2, nu virš 30. Būtų 2-4. 8 iš 22. Nu, būtų 2-4. Čia 35 procentai. 3, jo, 3-keli procentai. 36 yra 7. 8 iš 22. 3-6. 6, nu, tai, normalus pataikymas. Normalus procentas. Tiesiog, kad mes nesam pratę matyti to 22 išmetimų skaičius, bet... Sakau, tai vat, kaip ir sakėm, žinai, gali vat kelti abejonę, laimėjo. Viskas, jo. Taip. Vanija mažiau išsimetė, nu... Vanija kampe negavo piktas, žinai, laisvas buvo nedavė. Teodoras neišsimetė, Kostelo pikiant popė gal nesulošė. Jeigu aš tau dalinčiau, tai mes nelaimėjome. Kostelo sužaidė, geras rungtynės. Nu va, tai Kostelo irgi, žiūrėk, išsimetė. Kiek Kostelo išsimetė? 9 metimus ar 10. Irgi iš toli išsimetė? Ne, berods. Kiek trajekų išsimetė iš pikiant popo, kiek? To, nežinau. Šiaip kalbant apie tos vat, išsimetikus, tai apie Jamesą dar galim trumpai. MJ. Apie rekordą visų laikų, rezultatyviausias. Nu, kad ir koks ypač anksčiau psichas buvo, nu, negali irgi nesižavėti ir nenorėti žiūrėti jo rungtynių. Taip. Unikumas. Jo. Visiškas rezultatyviausias. Šiaip dabar pagalvojau, kad buvo rungtynės, o aš buvau pirmadienį, ne, antradienį buvau Monake, o ketvirtadienį žaidė, bet ketvirtadienį futbolą Italiją variau, tai... Dabar pagau, kad nedaug būtų trūkę, aš nesuvedžiau, kad tose rungtynėse jisai taptų. Tai ten trūko jam 14 taškelių. Irgi toks istorijos dalinė būtų buvę įdomu. Nepasidomėjai. Bet Maikas, nu, fantastika. Ja, Maikas geras. Tu fanas jo labiau ar toks, kur... Dabar fanas jau. Apie jį formuotum komandą savo Eurolygos. Taip. Žinai. Aš tai Howardą renkuosi. Imtų Howardą, bet... Howardą virš Maiko Jameso? Renkuosi Howardą. Jeigu jo vakaras, Howardą. Ja, man vien dėl... Jo, bet Maiko vakaras būna kiekvienas vakaras, praktiškai. No. Kūryba jo. Šitam sezone tai iš vis yra, manau, kad geriausias jo Eurolygos sezonas per visą karjerą. Pagal tai, kaip žaidžia, kokie procentai, kiek gynyba atiduoda energijos, nei vieno nebuvo skandaliuko, nieko, tai manau, kad geriausias jo sezonas visoj karjerui. Tai noris tikėti... O dar su Durantu, draugai. Kol kas. O daugiau gali norėti, ne? Gerai, pabaigai apie... Artėjantį Žalgirio mačą, kuris, kaip ir sakom, nu, lemia dar, nu, negalim, ne, laidą turim. Lemia, tikrai. Auksinė taisyklė, niekada nenurašyk Žalgirio. Tai ir Kretingos. Tai ir nenurašinėjom, kaip sakėm, laukia Biručio vėl iššūkis prieš Ibaką. Bet gal šiaip, Augustai, Žilinai, tos lenktynės dėl pleino. Žiauriai įdomios. 5 komandos ten maždaug, ne, į vieną vietą. Dvi pergalės. Nu, taškai, mėsmalė. Dar daug tų turų liko, bet... Dėl ko Matejūnų ir duoda pratesimus, nes vat, sugalvoja pleiną ir iš karto ant kiek įdomiau padaro lygą. Teisybės dėliai ne Matejūną sugalvoja, bet tiesiog... Nesugalvoja. Nesvarbu, bet čia pozityvas. Čia, instaliavo. Čia labai gerai. Jo, labai gerai. Jo, nes išsiplėtė iš karto galimybės. Visada rekopijuota NBA. Jo, žiūrėkit, būtų aštuoniukė, mes nekalbėtume dabar. Šansas, nėra šansa, viskas. Pamiršk. Bet kai yra 10 komandų, tai jau kitaip visai. Ir Trinkierio... Buvusi komanda, jo, širdžių čempionai, kai buvo. Irgi bus kai su Milanu žaidė. Gal. Nors jis toks, man atrodo, emocijos gerai valdantis žmogus, labai čia, racionalus. Nemanau, kad Trinkierio sugrįžimas lems kažkiek Žalgirio žaidimą. Jokių emocijų nebus ten iš jo papildomų. Gal ir bus viduje, aišku, žinai, kaip ir Pablo Lasa. Į Madridą sugrįžo, atrodo, kad visi atėjo tik tai Lasa pažiūrėti, žinai. Pamiršo visi tą Bayerną. Nieks apie jį nebekalbėjo, žinai, visi Pablo, ploja, ten ilgiausiai pralaimėjęs, ant sumindė, baigęs rungtynės ir vis tiek Pablo, žinai, tai nemanau, ne, lems ne tai, vat lems tie dalykai, apie kuriuos mes kalbėjom, Makabį analizuodami, kad kaip Laurinas sujudės, kaip Trinkierį priims žalgiriečio sprendimą. Sėdėsis ant solo, nesėdės vieną kitą išsimetęs, lūž psichologiškai, nelūž, kiek duos, žinai, kiek jis nuo Evanso nuims grūzą. Sakykim taip, kaip seks, aš labai labai daug iš Briučio tikiuosi, labai kažkaip man, nu, aš tik galvoju, kad čia du mačai išimtis iš taisyklės buvo kažkaip, aš taip jaučiu. Sudės į baką, jo, į baką. Jo, sužais, turėtų sužais, Lauris, sujudės. Samneris sužais, galvoju, kažkaip aš pozityviai labai žiūriu. Mačas, kurį galėjai pasiimti, žinai, taip kažkaip tu jauti, nu, na, man, nu, geras buvau, žinai, nu, nepasisekė, bet aš geras buvau, galėjau nukalt komandą. Kažkaip manau, kad nu, bus gerai. Aš pozityviai žiūriu. Paimsim Müncheną. Žilvinai, Augustai, pabaigai dar aš va taip sugalvojau paimprovizuoti. Šiandien gulėdamas lovai. Da. Jo, dar. Dar kvizą. Jau to autobusas. Kaip jama, turi lėkti. Greitai, prabėkim. Daviau užduot baudos aikštelį žmonėm klausimų. Kelis. Okay. Nu, taip labai nesiblečiam, bet va čia uždavė tokius. Kelis, va, Vilius Nausėda klausė. Kur prognozuojat Samnerį kitą sezoną?
Nu tikrai ne NBA. Nors ne, tai ten pasirašyti kokį dvišalį kontraktą, tai... Gal kitaip perfrazuokim Viliaus klausimą, jeigu jis nepyks. Tikrai ne Eurolygoje. Ar matome Eurolygoje? Ne. Žilvinai, įsivaizduoju? Po sezono pasakysiu. Aš žino, ko Albai matyčiau kokioj. Alba tiek pinigų nemokės. Kam Albai Alba nemokės tiek toks pinigų. Žaidėjas, kuris... Ne. Nu, tai matai, ne Andrėja Trinkieris duos žmogui mes taškus, kad 25 mes 30. Dar palaukim, nu dar mažiausiai, dar 5. Nes prasileidžiu, tai vis tiek kalba, tai žinai, bent skorerį turės. Nu, Viliau, žinok, nesunkiai mes matom Samnerį kur nors aukščiausiam lygi, bet nežinau, klausimas čia turbūt labiau, ar jis liks Europoj, ir jeigu liktų Europoj, tai Eurocupo komandos, tai su mielu noru jį paims. Nu, kad ir kiek Augustą jo nekestum ir nemėgtum ir jam žinutės rašėtum koks lopas, jis vis tiek turi spėdėjus duomenis. Nedarau taip, disclaimeris. Ne, okei, bet tai žiūrėkit, tai be Europos jam tada nėra kur. Nu, kur tu daugiau? Nu, į Kiniją, kam tu? Nereikia, ten skorerį reikia Kinijai, o daugiau kur? Štatose ką veik G-lyga? Jeigu tau to reikia, tai tada... Nu, jam jau metelių, man atrodo, yra. Tai tai tada ten nėra ko važiuoti, jų Jens Tima ten pažaidė, jau pabuvo. Tima, tai ten, man atrodo, per klaidą, kas nors užrašė jį. Ten nieks nenori be žaisti, ką ten bevažiuoti. Tai tik Europoje, nu, komandėlių pilna. Nu. Gerai, Tautvydas Raškauskas, kodėl rytas tampasi su Arčiai Kaulu, ar nereiktų jo paleisti galvojant apie artėjančius play-offus? nes ne va Kaulą sugadins artėjančius play-offus. Kaip tau, Augustai, RJ Kaulą? Man atrodo, kad čia jį paleidinėtų tikrai ne... Dabar nieko nereikia paleisti, nieko nereikia paleisti. Jau reikėjo paleisti anksčiau, jeigu jau paleisti. Ir tada, gerai, Žilino sako. Ir paimt ką nors, jeigu tu paleisti žmogų. Mes jau paleidom vieną žmogų, užtenka paleisti vieną žmogus. Nesugriuva gerai. Ir duok dėvę ten Bilbavo judėt, Keitui Hornsby. Kad jis ten neprapultų, ten užsikabintų. Ir gerai bus. O mums netrūksta dabar jo. Nereikia nieko paleisti. Drastiškai ten blogai su juo, kad čia reiktų, man atrodo. Ne, nemanau. Gal ir neišpildė iki galo lūkesčių, bet tikrai ne kažkokia tragedija. Ne, dabar jau viskas. Dabar jau... Per vėl. Taip, tai Margeris kiek gali traukti vienas? Nu, reikia turėti RG. Būtinai. Fosteris irgi neištrauks pats. Mindaugas Vespenderis, kaip manot, kas laimės NKL, kokie šansai čempionus išvysti kitame NKL? Tu jau viską pasakėjai. Laimės Kretinga. Jeigu netyčia įvyktų stebuklas ir ne Kretinga laimėtų, tai Telšiai. Šiaip labai sargu, Žemaičius, jie tiek metų ketvertį nėra laimėję niekad. Antri, treti. Nu, šiemet kažkaip noris tų Žemaičių. Telšių metai. Ir vat klausimas yra, ar jie eitų į LKL. Matai, anksčiau buvo klausimų dėl salės, nes ten kažkaip rūbinės buvo ne iki galo, bet mažai iki žaidžia. Tai jau tinka Milašiui. Tai aš manau, jeigu laimėtų, nu tikrai darytų viską, kad... Kad važiuoti nereikėtų. Žemaitijos komanda antra dar būtų fantastika. O kas dar galėtų ateiti, nu tokiai vaizdu visiems, kad Olimpos. Šiemet jie pačirškino gal tris komandas LKL KMT toj grupiai. Tai. Salė yra. Pinigų Vainauskai arba duos, arba suras. Tai projektas juda solidžiai, dokumentikas leidžia apie kitas komandas, ne tik apie save. Tai realiausia, sakyčiau. Tik kad vietas LKL visiems nebus. Tai va, nu, garstai išėjo, tai yra dabar vieta. Nu, tai viena vieta. Nu, tai tada... Kas laimės? Nu jo, ir tada vieni tada, kas paskutiniai. Tai nieks negrenta. Netgi taip. Bet jeigu paima Sūduva, jeigu laimi Sūduva, tai nieks negrenta. Jie neina vis tiek, salės neturi. Taip, bet tai mes 15 metų kalbame. Bet žinai, Remigius Milašius, jam reikia 12 komandos. Tai sakys, Olimpas. Padarom nuolaidą licenzijai. 5%. Su kodu Milašius, 5% nuolaidą licenzijai. Nu, tai tada bus 12 vėl. Nu, taip jo, dar čia porą klausimų. Audrius Dobrovolskas, kaip manot, kokį kontraktą Žalgiris siūlys Olanovui, kai pasibaigs dabartinis? Nu, čia apie trukmę, apie pinigus kada maždaug. Kada baigasi Olanovo kontraktas? Olanovui yra 32, arba šiemet bus, arba jau yra. Dar vienas kontraktėlis iš Žalgirio toks apydosnis turėtų galvoj. Tai kad jie praeitą vasarą prasitėsė kontraktą su jo iki 27 metų. Jo? Taip, Edgaras Ulanovas pasirašė naują kontraktą su Žalgiriu iki 27 metų. Tai viskas tada. Daugiau kontraktų nebus. Tai... Čia dar iki dagyventi reikia. Tai va, Tautri Dobrovolskui link numesiu iš Augusto. Kontraktų nebus daugiau. Ir atsakėm. Bet gerai, tarkim, tai iki 2007. Čia dar labai ilgai. Nu, ne, tai jau čia dar 3 sezonai po šito, tai jau čia po to jau tikrai turbūt, kad nebe... Ne. Arba ten tokį, žinai... Nebebus kontraktų. Padėkos kontraktą ten kokį dasimušimui. Nereikės ulei, aš galvoju to paties. Ir Donatas Galkus paskutinis, kiek tikėtina, kad Wolf susijungs su Rytu ir taps vienu klubu. Nu, čia daug parašyta, kodėl, aš manau, kad tai yra neįmanoma. Neįtikėtina. Taip nebus. Kiek tikėtina? Nulis. Taip nebus. Nes prieš steigiant Wolfsus, aš žinau, kad labai stipriai buvo mindomas Vilniaus ryto ofiso slengts. Buvo bandoma nupirkti rytą. Mm. Tai rytas ir po vieno ir po antro bandymo ten turbūt pinigus kėlė, turbūt stumdėsi, vis tiek nesusitarė. Tai jeigu tada,
prieš teigiantis neįvyko, tai dabar po viso šito ne, nematau tokio varianto. Nematau. O sostiniai du klubai lygiaverčiai. Tik į naudą. Sostinėje Vilkas tik vienas. Tik į naudą. Vilkas, Meška, nu, Lokys ar Briedis. Bet nu, du klubai. Du klubai. Ačiū, Viriukai. Ačiū. Ačiū, Harry. Ačiū, susimatysim kažkada neužilgo porą savaičių. Ir ačiū, Žalgiriai, turbūt sakysim mes šią savaitę. Taip. Nepamirškit palaikint, gal ir draugui nusiųst linką, sakykit, va, žiūrėkit, koks geras podcastas. Ir pakomentuokit, parašykit kokių nesąmonių, paheitinkit, pagirkit. Ačiū ir čiau. Ačiū visiems. Iki. Cibet, lošimo automatai. Ruletė. Lažybos. Stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.